Sibet lašybos. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sharp būtinė technika. Patikrinta jūsų namų kokybė. Sharp Be Original. Sveiki gyvi, sveikiname su jumis. Šiandien mes, trys nuostabūs Lietuvos futbolo ir sporto žurnalistai. Aš, Evaldas Gelumbauskas, šalia manęs Aurimas Budraitis ir Nerijus Kesminas. Sveikinamės trečiajame Futbolas LT podcast'e arba tinklalaidėje. Be abejo, jūs visi labai nustebote, kodėl būtent aš, Evaldas Gelumbauskas, šiandien užėmiau tą tokią vedančiąją poziciją mūsų tinklalaidėje, o tai nutiko tik dėl to, kad Aurimas Budraitis... Tik dėl to, kad Aurimas Budraitis leido savo išvyką į Kijevą, kur tapo liudininku šlovingos Barcelonos pergalės prieš Kijevą Dinamo. Šlovingos. Ar ne? Nu, nežinau. Tai ačiū. Tai tiek iš Aurimo šiandien, o laida... Ne, aš labai trumpai apie tai, jeigu galvojat, kad čia yra labai brangus malonumas, tai jūs labai klystate. Lapkričio 23 dieną vėl Kijeve Dinamo žais prieš Bayerną ir ten bilietai rungtynės yra nuo 6 eurų. Tai kur, nuo 6 eurų. Kur sėdė ten kažkur? Nu, čia už vartų. Centriniai tribūnai, nuo 25 iki 30 ir kelionė, vat, lapkričio 23, grįžti po 2 dienų yra 50 eurų. Nu. Dirbam reklamai. Tai, Aurimai, suma sumarom, kiek išleidai kelioniai? Atmetus net nebūtinės išlaidos. 100 pem. Prašau. Pem. Kiekvienas nu, gali... 150 buvo. Bet tu patenkintas? Tai. Čempionų lyga tavo ambicijas. Aš nebuvau buvęs Čempionų lygos rungtynėse. Aš buvau buvęs Super taurės rungtynėse, buvęs Europos lygos finale, bet Čempionų lygoje aš nekart nebuvau buvęs. Nu ir vertėjo. Tikrai tai. Nu ir ką. Atsiprašyk. Taip, dabar aš atėjo metas po Aurimo Budraičio va šito įstojimo, tai vienintelis su Lietuvos futbolu nesusijęs mūsų tinklalaidės akcentas. Atėjo metas tradiciniai rubrikai. Atsiprašau. Evaldas Gelumbauskas, atsiprašau. Taip. Praėjusioje laidoje atsiprašiau Roberto Vėžiavičiaus ir Sveiks Valio. Žinau, kad tiek Robertas, tiek Sveiks Valio sureagavo į mano atsiprašymą. Nežinau kaip, net leiskite gerbiamieji, neskaičiau ir nesidomėjau. Bet dabar atėjo metas atsiprašyti visų Marijampolės Sūduvos gerbėjų, kuriuos aš neatleistinai suvedžiojau. Praėjusioje laidoje pasakęs, kad Sūduva tikrai įveiks Vilniaus Žalgirį LFF stadione. Ir po tos pergalės tikrai viena koja bus čempionai ir abiem rankom jums taurė. Už tave atsiprašinėjau. Tai vat, ir tu atsiprašinėjai, Nerijau. Nu, tai žodžiu... Už tave. Ingvarai, tai aš tas žmogus, kuris priešnekėjo nesąmonių. Nu gerai, mes su Nerijum irgi neatspėjom, mes lygiasi, sakėm. Bet kiebar, bet jūs buvo taip arti, žinokite, kad aš tą iš tikrųjų užskaitau, nes ten tas... Bet apie viską iš eilės, gerai, pašnekėsim. Tikrai. Aš nuoširdžiai atsiprašau ir tikiuosi, kad kitoje laidoje taip pat galėsiu iš naujo vėl ką nors atsiprašyti. O dabar pradedame mūsų tinklalaidę nuo karščiausios ketvirtadienio, kai mes įsirašinėjame šią laidelę, nežinios, tai yra Lietuvos nacionalinės vyrų futbolo rinktinės sudėtis paskelbta, kuri kitą savaitę kausis atrankos į pasaulio čempionatą varžybose su Šiaurės Airija, kitaip sakant, uždominuos. Aurimas ir Nerijus absoliučiai nesigaudo situacijoje. Aurimas ką tik grįžo iš Kijevo, Nerijus ką tik grįžo iš Marijampolės. Aš mačiau sudėtį. Tai gerai, iš esmės sudėtis paskelbta, man kas, žinot, neramu, kad Valdas Ivanauskas sudėtį paskelbė Instagram'e. Realiai, nu ne Valdas paskelbė. Valdas Instagram'as čia... Jo, nu, nesuderinami, gerai. Suderinam. Bet žiūrėkit, bet tai kam reikalas? Kodėl, ką, sunku sukviesti žurnalistus į LFF stadioną, paskelbti šitą naujieną gyvai? Aš asmeniškai galvoju, kad čia gali būti susijęs su paskutiniais Valdo ir žurnalistų pabendravimais, bet čia tik mano spėlės. Nenori Valdas kalbėti su Budraičiu. Ne, tai Budraičio tenais nebuvo. Ten buvo Tautvydas Vincevičius. Su Rimkum. Dadimkus, Vincevičius, Kvitkauskas, Servinas. Jie uždavė toną ir matyt Valdas Ivanauskas. Bet aš nežinau, ar dėl to. Aš lygiai taip pat pamačiau kaip ir jūs. Neslėpkime, mes mažai ką žinom, bet gerai. Startinė sudėtis, kurioje nėra Rolando Baravyko, bet yra Saulius Mikoliūnas. Gerbėmėjai, kaip jums tokie mainai? Nieko? Kad su Saulius Mikoliūnas grįžo, tai turbūt nieko keistais. Ar būtų Baravykas, ar nebūtų. Vis tiek Mikoliūnas. Manau, kad būtų komandoje, o dėl Baravyko aš... Nieko? Nežinau. Nieko nežinot? Jis ir šiaip yra Modesto Vorobjovo bendra klubis. Aš nemanau, kad tai turi kažką bendro. Vertinkim tai, kad jie abu žaidžia ir praeitą kartą
kada spalio langė Rolandas Baravykas buvo atvykęs į rinktinę, jis tuo metu irgi buvo Modesto Vorobjovo bendraklubis. Okay. Neslėpkime. Ok, tikinai. Man tik tai dėl Sauliaus yra šiek tiek neramu, nes Saulius nežaidė nuo rugpjūčio 29 dienos, kai Lietuvoje gavo tą traumą, trūko raumo ir pažeista sausgyslė. Tas jo išstojimas kelių minučių UEFA taurės finale, tai aš manau, čia grinai garbės toksai reikalas. Bet jis, vėlgi jo, jeigu pasakysit, ką nors blogo apie Saulių Mikoliūną, meskit akmenį į mane, nes kaip? Pasiruoš. Šitą akmenį. Pasiruoš. Okay. Ne, iš tikrųjų, tai Saulius Mikoliūnas yra žmogus, kuris rūbinė, galbūt, naudingas. Tai yra... Bet aš jį buvau sutikęs prieš, dabar nežinau kiek čia laiko, jau nemažai laiko, tai sakė, jau yra sveikas, bet dar nori, nenori, kad atsinaujintų traumą ir, ta prasme, ir dėl to dar buvo nestatomas rungtynėm. Gerai, aš nenoriu mėti akmenų, bet klausykit, nu, ar rinktinė yra ta vieta, kai tu gali išleisti žaidėją, kuris nežaidęs 2 mėnesius? Tai gal neišleis. Ne, jis 23 eiliai gal. Ok, tai sakai, realiai tai dėl to jo veteraniško know-how, kuris galėtų rubinį paploti per petį. Absoliučiai. Tu pasakėjai, ką aš norėjau pasakyti. Taip. Gerai, nu iš tikrųjų, aš tai turiu pasąmonę tokią mintį, kad Saulius greičiausiai likus keliom minutėm ir į aikštę dar gali išbėgti, nes jam iki šimtuko trūksta tiek nedaug, kad jis tikriausiai žingsnis po žingsnio tą šimtuką galėtų susirinkti. Ne šiais metais, bet vis tiek. Su Deividu Šemberu apie tai yra, esu kalbėjęs, sakiau, o nenorėtum, sakė, o kam? Deividas Šemberas irgi? Ne, 82, man atrodo. Tai štai, kažkada iki skerlos truko tik 2, tai turėjo šansą pralenkti. Gerai, naujokas yra mūsų nacionalinės rinktinės sudėtyje. Armandas Kučys, 18-metis futbolininkas, šiuo metu tobulėja Švedijoje, priklauso Kalmar komandos sistemai, rungtyniauja šis ekipos jaunimo komandoje ir yra buvusio legendinio Panevėžio Ekrano futbolininko Aurimo Kučio sūnus. Aš esu nekart matęs Armandą žaidžiantį, kadangi Panevėžys 2003 metų kartos, kurią treniravo Darius Žindulis, beje, perėjęs į Kretingos miniją, man čia buvo labai įdomus momentas. Tai Armandas Kučys buvo... Dabar matau, kad ir tave gazdinės savo intelektą, ne? Nu, žiniomis. Aš mane... Facebook'e su Kretingos miniją palaikinęs. Ne, tai Armandas tikrai... Jis buvo, nu, be proto geras vaikas ir jo norėjo ir Panevėžys, nepasirašė su Panevėžiu sutarties, nes... Turbūt čia jau tėvo įtaka yra, kad išvažiuoti į užsienį. Tada buvo grįžęs, man atrodo, iš užsienio norėjo su Panevėžiu pasitreniruoti, nu kaip užaugė, su daug jo draugų, bet jam neleido jau pasitreniruoti. Čia nežinau, principai, ne principai, bet gal ir normalu yra, ta prasme, tave kvietė, tu nesutikai, dabar tau reikia ir... Tai va, ir dabar jis žaidė U19 rinktinėje, ta, kuri mano nuomonė yra talentingiausia komanda per pastaruosius daug metų, nepaisant to, kad šitoje atrankoje pasirodė... Ir tai nėra nuostabu? Bet ten galėjo viskas labai stipriai pasikeisti. Aš prie ko vedu, kad tuose lemiamose rungtynėse prie Islandiją... Aš vedu prie to, kad visos netalentingos iki tol. Ai, atsiprašau. Tai va, tai... Prieš Islandiją trečiose rungtynėse, kuriuose reikėjo laimėti ir būtų komanda patekusi į kitą etapą, 1-0 Lietuviai vedė ir Armandas Kučys turėjo fantastinę galimybę padvigubinti skirtumą. Aš tiek su Tomu Ražanausku, tiek su Virginijum Liupšiu kalbėjau apie tai. Nu, ta prasme, išsiskyrė tas vaikas tuose rungtynėse. Ir čia sakydamas vaikas, aš man atrodo, pats savo šiek tiek prieštarauju, nes mūsų šaly 18 metų, 19 metų, 20 kartais, 24 metų žaidėjai yra vadinami vaikais. Jie, ta prasme, yra futbolininkas, neaišku, ar jis gaus žaidybinio laiko ar negaus, bet nu, vis tiek motyvacinė prasme yra labai labai stiprus toks dalykas pakvietimas. Ir prisiminkime, ar dabar to reikia? Aš nežinau. Yra Dubickas, yra Laukžemis, jie tikrai žaistose rungtynėse. Kam kviesti 18-metį žaidėją, kuris galėtų žaisti U21 rinktinėje? Aš priminsiu, Evaldai, 2001, turbūt nerius pataisys, jei klystų metus, kai Marius Stankevičius buvo pakviestas į rinktinę, sužaidė puikiai prieš Italiją. Prieš Del Piero jis sužaidė. Tai 2001 metai. Man atrodo, tai buvo 0-0 mes padarėm ten ir staiga Marius Brešiai.
O iki tol Marius Stankevičius buvo jau toks super žaidėjas, kad tuometinė rinktinė... Jam 18 metų buvo. Tai vat, tuometinė rinktinė tikrai negalėjo žaisti be Marius Stankevičius. Aš nesakau, kad čia tas pats pavyzdys, bet mes pernelyg, man atrodo, mūsų šalyje ne tik futbolė, bet ir krepšinė. Aš puikiai atsimenu Mindaugo Kuzminsko atvejį. 24 metai jau. Tu kalbėjai apie du dalykus, kurių mes neturim. Mes turim tik bažnyčią. Gerai. Viskas. Aurimai. Ar... Ne. Aš dar noriu pridėti apie Armandą Kučią, ar ne? Taip. Aurelijus Skarbalius pasakytų nepotizmas. Bravo. Ir vėl. O kitas dalykas, o kodėl nepotistas negali žaisti futbolą, jis moka žaisti futbolą? Žiūrėkit, viskas ok, jis moka žaisti futbolą, jis nebereikalo žaidžia Švedijoje, jisai puikiai žaidė Lietuvoje, kai buvo Panevėžio tos sporto mokyklos auklėtinis. Bet dabartinėje situacijoje, kai reikia gynėjų realiai, aš tai galvoju, prieš praėjusiam ciklę ar už praėjusiam ciklę pakvietė Artemijų Tutiškiną, taip? Rugsėjai. Taip, tai žiūrėkit, tai yra gynėjas. Dabar nacionalinės rinktinės sudėtyje yra 6 gynėjai, iš jų 4 nominalų vidurio gynėjai, Mikoliūnas ir Vaitkūnas krašto gynėjai. Nu ok, ten gali Lasicka žaisti krašte, ten gali Dabkus nusileisti į vidurio gynybą. Bet tai tu pakvies dabar tą jauną gynėją ir suteikiam šansą sužaisti normalias rungtynės. Ne 3 minutės, ne 5. Tau reikia gynėjų komandai ar nereikia? Ta prasme. Mano to klausimas valdo Ivanausko. Man reikia Skerlos ir Žvirždausko. Taip, nu bet... Man asmeniškai. Jeigu nepatemtų, tai dar Ignas Dedūra yra. Ignas Dedūra dar galėtų. Ne, dar ir dabar turbūt. Ne, tai viskas tvarkoja čia su tie, kurie mūsų praeities lyderiai ir panašiai, bet... Aš esu įsitikinęs, kad na, ne vieta dabar kviestis jauną žaidėją, polėją, kai tau realiai to polimo nelabai reikia. Nebent tu jį nori su Kuveitu išleisti ir jis turėtų savo CV tą kelias minutės arba 14 minučių pažaisdęs nacionalinėje rinktinėje. Ko tu jums kalta, Kuveitas? Ne, nenusiteiko. Nenusikaltas, jau aš galvoju, tai žinai, agentaujantys treneriai, kaip dažnai būna tokios kalbos, kad štai vat, rinktinės treneris kviečiasi kažkokį tai žaidėją jauną su tą mintim, kad štai tu pas mane debiutuosi rinktinėje, o po to žiūrėk, gal kažkur išvažiuosi žaisti. Nu, Evaldai, čia ne Lietuvos problema, čia visam pasaulyje tas yra ir tik tiek, kad mes kitur mažiau žinom tų dalykų. Gerai, tai iš manęs apie sudėti tiek, klausimas yra tik toksai, kad... Aš asmeniškai pridėsiu... Pridė. Tiksliau, patvirtinsiu tai, ką pasakiau, kad nu, nereikia bijotų jaunų žaidėjų ir tai, ką Valdas Ivanauskas sakė prieš pirmąjį savo langą, tai man asmeniškai kaip tik norėtus, kad jis... Vat būtent tos linijos ir laikytos. Bet Aurimai, bet ar turi žaidėjas peršokęs iš karto U21 rinktinę, belstis į nacionalinę rinktinę? Ar mes neturėjom tokių pavyzdžių, tu pavardėjai teigiamus pavyzdžius, aš to galiu pavardinti ir neigiamus, kaip buvo Lukas Baranauskas, taip? Kuri Raimondas Žutautas paėmė avansų į rinktinę nacionalinę ir kur dabar Lukas Baranauskas? Kalbėjo apie ten, kad kažkas kalba agentavimus ir... Kažkas ten kalbėjo, dabar aišku, pirštais nerodysime, bet kažkas kalbėjo. Žiūrėjus, pirštais nerodom. Kalbėjo. Rinktinė žais kitą savaitę, lapkričio 12 dieną išvykoje su Šiaurės Airija. Tai mes apie tai galėsim pašnekėti jau kitoje laidoje, tikiuosi, kitoje tinklalaidėje, bet šiaip jūsų nuojauta kažką kužda. Laimėsim, pralaimėsim, stipriai, nestipriai. Aurimai. Ką kužda? Nu dabar užsimerk taip ir... Aš iki tol, kol nepaklausiai, galvojau, kad laimėsim, bet dabar tai pradėjau... Nežinau, iš tikrųjų, nu, visada yra lengviau prieš spėjant rinktinės rezultatą sakyti, kad praloši ir tada labai dažnai gali sakyti, juk sakiau. Neturi ką prarasti, ne? Nu, ta prasme, nežinau. Aš galvoju, kad stiek, čia bent yra galimybė. Jeigu ten prieš Šveicariją nebuvo jokių galimybių, tai čia bent jau yra ta galimybė. Ten... Ar pavyks, ar nepavyks. Nu, daugiau šansų, kad nepavyks, aišku. Bet nėra taip, kad nu, 1%. Aš manau, kad žymiai daugiau procentų. Nerijau, kiek pas patys? Mano nuojauta sukuždėjo du žodžius. Koks skirtumas? Tai kaip mes galime aplenkti Šiaurės Airiją? Jeigu laimėsim, mes iš šeštos, iš penktos į ketvirtas. Mano nuojauta pakuždėjo, koks skirtumas? Taip, su Nerijum Kėsminu šiandien va, tokie pas mus trumpi pokalbiai, bet sibet. Mūsų laidos rėmėjas, kužda mums, kad nepaisant to, kaip baigsis paskutinės atrankos į pasaulio čempionato rungtynės. Gal kaip tik paisant. Valdas Ivanauskas rinktinėje greičiausiai liks ir dar bent vieną ciklą. Na, greičiausiai tai 60% tikimybė. Aš išeisiu, praduris tai. Jeigu liks, ne? Mhm. O tai kas pasikeis? Mes jau apie tai kalbėjom, bet aš nesuprantu, koks skirtumas? Vat ką tik sakei, koks skirtumas? O va čia skirtumas kaip tik yra, nes aš sakyčiau taip, mes turime turėti trenerį, kuris
pateiks mums viziją, ar ne, pateiks, praskirs jūrą ir mes kažkur tai nuėsim. Tai nėra Valdas Ivanauskas, nepykit. Nu, nėra tokių trenerių už tokias algas, kurie galėtų praskirt jūrą. Nėra nei vieno. Aš irgi kažkaip... Ir mes liekam toj pačioj vietoj, tai yra nepraskirsim ir koks skirtumas. Gal dar per anksti tada tą jūrą skirti, gal dar Valdas Ivanauskas gali padirbėti cikliuką, išspausti maksimumą iš to, ką turi ir po to jau žiūrėk, Valdas Dambrauskas gal ateis? Argi? Ne, Valdas Dambrauskas aš norėčiau, bet jam nelaikas. Šiaip tai jeigu manęs paklausimėte, ačiū, kad paklausėte, tai aš galvoju... Mano manimu, vienas iš geriausių variantų būtų Aurelijus Karvalius, bet ne kaip rinktinės treneris, o kaip techninis direktorius visų rinktinių ir perduoti jam visą atsakomybę, visus tuos įrankius, kuriuos turi federacija, kad jis galėtų suburti savo komandą, savo trenerius ir žingsnis po žingsnio visose rinktinėse, visose grandise dėkti savo sistemą. Ir ne metus, ne du, pavyzdžiui, kokius du ciklus mažiausiai, 4 metai. Ir jeigu po to ir vis tiek yra šūdas toksai, kuriame mes murdomės, tada pasakyti, kad, sorry, tada aš nežinau, nėra variantų, tada paleidžiant tas rinktinės ir... Kiek laiko tu ruošėsi padaryti taip, kad aš neturėčiau ko atsakyti? Va, pataikiau, bet nėra jau, vis tiek. Pavyzdžiui, irgi esu tik už tai, kad turi būti ar treneris, ar techninis direktorius, ar dar kažkas, kad jam, aš jau minėjau vieną kartą, kad turi kuo ilgesniam laikui duoti vairą, nes nieko nekeičia. Evaldai, kaip pasakysiu, 3, Aurelijos Skarbalių, prašom tavęs, ar ne? Bet 1, 2, 3, Aurelijos Skarbalių, prašom tavęs padėti dar kartą Lietuvos futbolui. Bet aš žinau, kad jis negali padėti, nes dabar dirba HBQ ir tam visam kapelį sportą ir panašiai. Žinai, Aurimai, aš pritarčiau taip, kad perduokime specialistui, bet kokiam, tą atsakomybę, nesikišant vykdomojo komiteto nariams, kurie, tarkime, kaip sako, jie, aš futbolą neišmanau, bet matau, kad darai čia blogai kažką. Ne, Algimantui Liubinskui mes vėliau paskambinsim. Šiaip faktas jo, kad reikėtų kažkam prisimti tą atsakomybę, nes dabar gaunasi taip, kad niekas nesakingas, trenerį gali pakeisti, bet kas iš to, treneris yra tik sraigtelis, o kaltų nėra, o norisi kažką apkaltinti. Gerbimieji, reklama. Reklama, žinokite, šiandien... Šiandien Evaldas Gelbauskas skaitovas. Pasiruoškite. Šiandien aš atstovausiu Sharp reklaminį į veidą ir reklamos įgarsintojai. Modernusis Sharp oro valytuvas su drėkinimo funkcija yra būtent tai, ko ieško dabar Nerijus Kesminas. Ir neranda. Dėl ko neranda, nes tai yra labai... Aurimas Budraitis jų mėgausi. Juk oro užterštumas uždarose erdvėse gali būti net 5 kartus didesnis nei lauke. O Sharp oro valytuvose yra įdiegta inovatyvi plasma cluster technologija, kuri sugeria 99,97% dulkių dalelių ir pašalina ore esančius alergenus, virusus, bakterijas ir netgi pelėsį. Be to, Sharp prietaisuose yra drėgmės ir temperatūros jutikliai, nustatantys optimalius drėkinimo parametrus, kad ir ką tai reikštų. Taip pat, tai vieni iš tyliausių, įsiklausykite, nieko negirdi, taip, kadangi tai vieni iš tyliausių... Čia dėl to Nerijus Kesminas ir nematė. Taip, nes tai vieni iš tyliausių rinkoje siūlomų oro valytuvų, turintys ir prieš miegą išjungiamą ekraną, na, pavyzdžiui, užmigai, ekranas įsijungia, ramu. Šie valytuvai yra puikus sprendimas ne tik jūsų miegamajam, bet ir visai gyvenamajai erdvei. Ačiū. Sharpui. Ačiū. Ir Sharpui taip nuoširdžiai dėkojame. Tai buvo rubrika Padėkok savo generaliniam rėmėjui. Mes padėkojame. Jo, rubrikos taip ir eina. Atsiprašau, padėkoju ir žiūrovų klausimai. Ja. Ne, dabar karščiausia tema numeris 2. Jau truputėlį pravėsusi, bet vis tiek dar karščiausia. Mm. Tikriausiai pamenate, kad praėjusioje laidoje mes gandų rubrikoje, taip sakant, leidome savo pažvelgti. Haiduko nematyti. Ir sakėm, kad ne, haiduko ten visai ne. Ne mes, o tu atsiprašyk Dambrauską. Ten ir pats Valdas šiaip sakė. Jis... Žinokit, leidžiam Gelumbausiai suprašyti Dambrauską. Bairiai čia naisi tikrai tokie labai įdomus. Man prieš kelias dienas skambino treneris Rolandas Džiaukštas.
atsiprašyti už U16 ir U17 rinktinių rezultatus. Atsiprašymą priėmiau ir sakau, tai yra... Tikrai tau skambino? Tikrai. O ko tu jau čia nusipelnėjai dėl tų rezultatų? Pasakysiu po laidos, paskui jūs čia beje esate įtraukti, žinau, kad aš irgi jūs įtraukiau tą liūną. Tai va, ir... Atleidin nuoširdžiai? Atleidžiu, atleidin nuoširdžiai, nes, nu, iš tikrųjų, treneris nekaltas, kalti visi kiti, kurie aplinkui ten tą rinktinę formuoja. Bet klausimas buvo Rolandui toksai, tai Rolandai, ar apie Valdo Dambrausko tą perėjimą į Haiduką, tai kaip, ką nežinojai? Sako, tai visi mes žinojom, tik kad Valdas atkakliai neigė. Ir sako, netgi pirmadienį, sako, skambinu Valdui, kalbuosi apie jaunimą, lyg tarp kitko, sakau, tai Valdai, tai ką, į Haiduką. Ne, baig, tu ką, tu jokių kalbų nėra, čia dar niekas, ne, čia nenori nieko. O antradienį, bats, skaitome Sportas LT, Futbolas LT, Valdas Dambrauskas, Haiduko Splito vyriausias treneris. Ką jūs, gerbėmėjai? Labai džiaugiuosi, kad skaitote. O apie Valdą Dambrauską, jeigu taip jau taip gerai, blogai, nu, žingsnis į priekį? Aš tai kažkaip nenusebau per nelyg. Ne, tai čia švelniai tariant, jo. Nu, nes kai sako, kad ai, čia orinė informacija, nu vis tiek dažniausiai kažkas būna, kažkas jau būna įvykę, dėl ko ypač Kroatijos spauda apie tai rašo, ar ne? Bet mesgi jį į legiją siuntime. Nu, aš sakiau, kad ten tolimesnė informacija ir dažnai būna taip, kad, nu, juk gandas visada bus Dambrauskas nuo šiol. Ne, irgi... Ne, šiandien bus kitoks gandas, bet... Ir žmogumo domis ne vienas klubas įprastai, ar ne? Ir klubas domis ne vienu treneriu, tai čia tik dėl to galėjo būti ta legija, kur gal ten buvo tikimybė 0,01%, bet nu, tokia turbūt buvo. Bet Haiduko net nebuvo ganduose, nes tikriausiai visi žinojo, kad dėl tai yra realiausias. Haidukas buvo ganduose. Buvo ganduose. Mhm. Bet, pavyzdžiui, Mantas Krasnickas darė intervą su Valdu Dambrausku, tiesiai šviesiai paklausė, Valdas įsisuko nuo atsakymą, kad čia jūs geriau žinote, čia jūs geriau... Primena kitą Valdą. Maždaug čia jūs žurnalistai prirašote visokio dalyko, aš net gyvenime nesu tokio dalyko. Šiaip čia yra pakankamai nauja Valdo Dambrausko atsakinėjimo maniera. Nu, mes nesikalbėjom, tik skaitėm tekstą. Nu, bet ir jis Kroatijos spaudai kažką panašaus sakė. Irgi, ne? Mhm. Šitą Valdą aš myliu labiau negu kitą Valdą. Gerai, tai tavo manimu, Splito Haidukas. Pas Nikoličių. Aš dėl prie ko lenkiu. Aš tai manau, tai nėra savarankiškas sprendimas. Aš tai manau, kad tai yra geriausias lietuviško futbolo duo. Ir aš norėčiau, kad kažkada į rinktinę ateitų šitas duetas, geriausias ever Lietuvos futbolo vadybininkas. Niko, ar ne? Ir lygiai taip, Valdas Dambrauskas. Valdas Dambrauskas yra, aš nežinau, aš manau, kad sapnuodamas kažką murma apie futbolą, atsiprašau, jo žmonos. Sako, futbolo vardą mini. Ne, tai viskas tvarkoja, kad Valdas ir, šiaip ir Mindaugas ir Valdas yra tokio futbolo žmonės iki kaulų. Ne, aš ką norėjau pasakyti? Aš norėjau pasakyti, kad tai yra geriausias Lietuvos futbolo treneris ateityje ever. Tiesiog. Sveikiau mąstančio futbolo trenerio aš nesu matęs Lietuvoje. O Mindaugas Nikoličius yra geriausias vadybininkas. Kiek tu komplimentų avansų pridavinai? Čia ne avansų, čia jie jau yra padarę. Man vakar vienas kuratų žurnalistas parašė, sako, kas įdomu apie Valdą Dambrauską. Sako, mes čia... Jis labai mėgsta skaityti. Jo, esmė ta, kad jam įdomiausia buvo... Skaityti lygiau negu rašyti, nes rašyti reikia pirštais. Jam įdomiausia buvo dalykas, į kokius klausimus Valdas Dambrauskas sugebėjo atsakyti laidoje 6-0 milijonas, kad laimėtų 4000 litų. O, čia tais netmenamais laikais. O tu žinai, o jis laimė? Regis? 4000. O tos iš tų pinigų jisai susižėrė tą pradinį kapitalą. Ir iš čia buvo... Tapo futbolo trenerių. Jo. Anglijoje. Anglijoje. Ok, kartu su Valdu vyksta ir du asistentai. Kas mane džiugina, žinot, jau dabar lietuviai pradeda tas savo tokias komandas burti. Nu gerai, Marius Kinderis, tai mes žinojom. Jugoslaviškas, ar ne? Jo, tos variantas, aš tai tik tai už, kad jeigu varai kažkur treniruoti, tai pasiimi ir savo komandą. Ir lygiai taip pat išeini su ta komanda. Nes... Visi taip daro, štai šiaip čia ne lietuviška ir ne jugoslaviška. Jo, tai Marius Kinderis jau su Valdu, jisai ir Rygoj buvo, ir Liudogorėce. Justinas Gasiūnas. Kas mane nustebino. Šiaip Justinas Gasiūnas turėjo labai gerą darbo vietą Brighton and Hove Albion tenais. Ir labai daug metų. Ir 8 metai darbo. Jis, aišku,
teko su juo daryti irgi tokį kaip ir intervą, tai jisai sakė, kad jau kaip ir norėtų su vyrais padirbėti, nes iki šiol dirbo akademijoje su jaunimu, bet sako, suprantu, kad pačiam... Bet tik rinktiniai su vyrais buvo. Nu, buvo taip, bet vat, paragavo, matyti, ir jam patiko. Ir aš galvoju, kad na, vat, čia tokia yra, mano manimo, čia netikėtumas, kad Valdas Dambrauskas eis pas Nikoličių, jeigu jį pakvies, tai čia buvo faktas 100%. Ir aš manau, kad čia tikrai geras sprendimas, nes nu, vis tiek, Kroatijas, Plito Hajdukas. Tai čia ir visų pirma, bet, ir Skinderiui geras. Jo, bet, Hajduko, nes tu praėjusį kartą sakai, kad yra neįmanoma. Ar aš taip galėjau sakyti? Galėjau. Nu, gerai, atsiprašysiu kitą kartą, kai sulauksiu. Ai, žinai. Jo, Hajdukas šiaip legendinė komanda, bet pastaruoju metu, kad čia gal kokį dešimtmetį, man reikia, jau be titulų tenais ir gana sunkiai gyvoja. Tai klausimas... Zagrebo Dinamo, kai turi, tai tu... Jo, mačiau kažkur irgi ten komentaruose, kad Hajdukos ir galiai spėlioja, ar ilgam Valdas, kada jį pakeis. Tai kaip manote, ko reikia, kad Valdas Dambrauskas ten įsikabintų, ta prasme, kad praėstų ilgiau negu 10 mėnesių? Valdas Dambrauskas Kroatijoje turi žimti antrą vietą ir pralysti kažkiek Europą. Viskas. Tai yra... Tai Zagrebo nepajudinsi niekaip? Taip. Nu kaip, aš nežinau. Nu, kaip, o pavyzdžiui, kaip Kruoja vos nepajudino? Kovos nepajudino. Legendinio Žalgirio. Gimtasis Dambrausko miestas? Nu, ir kažkada vis dėlto vos nepajudino Žalgirio. Tai va, okei, okay, nu gerai, nepajudins, bet dabar yra ketvirtis, nu, šitaškai ir ten. Esmė yra ta, kad jam ten bus paprasčiau, nebus kaip Ludogorėce, kur susirgau. Spaudimas, taip. Jo, susirgau, sugrįžau, sužinau, kad atleistas. Tai... Ne, bet spaudimo vis tiek bus, nes bus, Hajdukas faktas. Ketvirta vieta jų netenkina, o jie šiuo metu ketvirti ir kaip suprantu. Ten yra Rijeka, ten yra taip, ten yra klubai, kurie gali žaisti gerą futbolą ir aš manau, kad... Hajduko tikslas yra sugrįžti dabar, dabartinį situaciją, į antrą vietą, nes, kaip sakė man vakar Vidmantas Murauskas, Žalgiris atėjo ilgam. Aha, tai sakai, nu aišku, suprantu, Hajdukas, Žalgiris, viskas čia persipinė. Gerbimieji, na, Splite, Valdo Dambrausko pirmasis mačas lapkričio 6 dieną, šeštadienį, su outsideriais Hrvatski Dragovoljets. Kaip gerai, aš išmankinau liežuvį, matot? Hrvatski Dragovoljets yra pasmerktas pralaimėti. Na gerai, jeigu, pavyzdžiui, lygiosios. Nu ir ką dabar, ką tada Dambrausko nušvilpti? Nu, aš manau, kad... Galima nušvilpti, ne, bet negalima atleisti. Jeigu taip atsitiktų, kad nelaimėtų Splitas, tai tie fanai, kurie dabar labai didelės abejonės kelia dėl Valdo sugebėjimų, nu, tiesiog tų abejonių lygis pakiltų dar aukščiau. Ta prasme, nesvarbu, kad ten po 4 ar 5 rungtynių viskas būtų gerai, bet nu, tas pirmas įspūdis vis tiek jis yra pirmas įspūdis. Yes. Man tik, kas vat, iš tikrųjų yra keista, kad dabar vat, tiek su tuo kroatų žurnalistu, kuris man rašė, tiek šiaip kiek pasiskaičiau tų visų komentarų, tai man yra labai keista, kad Dambrauskas jau dirbo Kroatijoje, taip. Bet apie jį kalba, nu, lygiai taip pat, kaip jis atvyko į Goricą, kad kas čia toks atvyko, kas vat, šitą... Gal jie nežino nieko, žinai, apart... Splitas, išskyrus dar jau nieko nežino. Jis, kas ten Goricą, kokia Goricą, mes tokios nežinom. Tai jeigu žmonės apie 6-0 milijoną žino, tai... Nu, čia pasiruošė, matyt, čia pasiruošė žmogus buvo. Ne šiaip aš be viso to, kad kaž... Domiuosi futbolu, ar ne? Aš dar ir žaidžiu protmušius, tai buvo komanda, kuri pralaimėjus suomių klubų turbūt, ar islandų. Nagi. Čia jau protmušis gaunasi, čia uždavinys. Iškase, tiesiog iškase stadione per naktį 11 kapdobių. Ir spėkit, kuris klubas tai buvo. Ar tai legendinis Splito Hajdukas? Tai yra legendinis Splito Hajdukas ir... Žinot, apie ką pagalvojau? Nu. Apie Vilniaus Reo. Apie Vilniaus Reo, ne, bet ten, ne. Čia labai greidami istorija, gal kada nors mes pagvildensim. Buvo ne Hajduko, Reo istorija. Jo. Buvo situacija? Nu, kai Vilniaus Žalgirį buvo duobės iškastos. Nu, ne kap duobės, ne 11, bet buvo, kai turėjo rungtynių dieną lygoje. Tik čia ne patys seniausiai įvykiai, 10 metų kokį pradėjo. Kodėl tu leidai jam vesti laidą? Kai tiek daug pas tave žinių yra, nes Aurimas Budraitis praleido puikias 3 dienas Kijeve, 2. Kodėl aš tą paklausiu? Nu va, neatsakinėsiu. Neatsakinėsiu ir su Valdu Dambrausku ir karščiausiamis naujienomis baigta.
Eikime po truputėlį link Lietuvos. Tik sėkmės palinkim. Valdui, jeigu jam reikia, ar ne, kad nereiktų atsiprašinėti valdui. Valdui, ką aš vėl pasakiau? Aš tik tai... Nu, sėkmės, sakau, palinkėkime. Ok. Valdai, sėkmės, be abejo, tikime, kad iki pat 2024 metų Haidukė neištemsi. Ir kokiais 20... Kas, nerijau, kokiais 23 metais Zagrebo Dinamo jau bus tavo klubas. Ką jūs? Barcelona. Pradėkim, step by step, gal Zagrebo Dinamo. Jeigu Valdas Kroatijoje įsitvirtina, aš norėčiau matyti vat, lietuvių futbolo trenerių diasporą Kroatijoje ir nebūtinai su Mindaugu Nikoličiumi, bet kodėlgi negali tas duo ar kartu žygiuoti per pasaulį. Valdai, mes tave mylim. Ai, Nerijus Kesminas. Kartuoja Nerijus Kesminas. Nerijus Kesminas šiandien on fire. Lietuvos futbolo A lyga ir vakar Nerijus Kesminas trečiadienį Marijampolėje pat savo akimis stebėjo, kaip Vilniaus Žalgiris pasiima A lygos nugalėtų taurę iš Marijampolės Sūduvos ir nešasi ją į savo autobusą. Bet... Sibetas sako, kad... Sibetas sako, kad Žalgiris čempionas, opa, 80%. Aš galvoju, kad mažokai, ne? Ką, kiek norėtųsi? Nu, aš galvoju, kokie 9-6%, ne mažiau. Aš už Budraitį šiuo atveju. Gerbiamieji. Nu, prasme, kas gali, nu, ne... Ne, aišku, yra buvę... Nu, kas gali, Panevėžys ir Kauno Žalgiris gali padaryti taip, kad... Ar jiems labai reikia? Džiugui nereikia visiškai. Taip, bet Panevėžys... O dainavo, tik prašyčiau, džiugui visada visko reikia. Džiugui visada visko reikia, šitos įrašykite. Džiugas dar beje nėra toks tikras, kad nebus devintas. Kai komentavau, jo, vakar rungtynės, tai Giedrius Kevičius sakė, Marius Šiltas su jums pasigyčytų. Va, prašau. Teisingai kalbi, Giedriau, teisingai. Hebra, Kauno Žalgiris ir Panevėžys. Yra Vilniaus Žalgirio varžovai patys grėsmingiausi iš keturių likusių, nes Dainava ir Džiugas, na, taip nesukti. Jie kovos dėl trečios vietos, aišku, kad jie ten stengsis ir norės. Kas sėkmingiausia, kad labiausiai motivuota yra Dainava, bet mažiausiai, taip su visą pagarbą, galinti komanda yra Dainava. Ok, motivuota, bet mažiausiai galinti. Kiek, kokia tikimybė... Sibet sako, kad 0,9%. Bet grįžkime... Ne, apie tai, kas išliks lygoje. A, išliks lygoje. Na, Nevėžys neišliks. Čia jau pats galiu spėti, žinokite. Gargždai... Aš to įsirasiu. Gerai, Nerijau. Sūduva Žalgiris. Pamini praėjusioje laidoje, aš sakiau, kad Sūduva laimės. Tu sakai, kad bus lygiosios 2-2. Ar labai keikėsi, kai Jakubas Silvestras 95 minutę įmušė tavęs niekam nereikalinga visiškai įvartį, žlugdantį bet kokį įvartį? Žalgiriui reikalinga įvartį, jis įmušė. Ok, taip, nu gerai, Žalgiriui ir jo fanams tai yra... Kad Dainava iškris 8% tikimybė. Bent jau, kad nepakils aukščiau 9 vietos. Tai palauk, tai Banga reiškiasi lieka, o Dainava tipo krenta, ne? Ar ne? Gal jūs kažką maišote? Aš painioju. Gal Gargždai? Gargždai, aš painioju, jo. Šitą mes iškirsim, nes Aurimas Budraitis futbolas LT tinklalaidai negali painiotis. Tai būtų labai nesolidu. Gerai, pirmas lyderių dublio pirmas etapas. LF stadionas, Marijampolės Sūduva, Vilniaus Žalgiris, 2-2, 95 minutė ir 3-2. Prisipažinsiu, kai atrodė, kad ten jau tas pridedamas laikas, galvojau, ai, bus lygiosios. Pasveikinsiu jūs, atsiprašysiu visų ir tą progą, nu, mes pakelsim šią pamatą. Atsiprašyti tavo... Jo, bet žinote, aš supratau, kad su Živanovičiaus ir Nikolas Taravel duetu gynybiniu, na, Sūduva neturi jokių šansų ten. Nes tokias kliurkas pasidarė, kad realiai dovanėlės Žalgiris. Bet apskritai kažkaip tai tu... Taravelio nebuvo, tai... Buvo Jovanovičius, kuris, man atrodo, atliko ne ką geresnį impersonifikaciją. Puikų perdavimą Videmonui. Taip, bet... Būtent, va kažkas su Sūduvos gynyba, kuri prieš porą metų ten Algis Jankauskas, Živanovičius, Kerla, atrodo toks trigubas tas tų galingų vidurio gynybų. Aš tai vėlgi kalbėčiau apie, jeigu kalbant čia apie būtis. Vakarykštės rungtynes, tai Kerlos nebuvimas yra, buvo žiaurus smūgis Sūduvai, o antras dalykas, kurį aš pamačiau, tai... Čia Burinas sužaidė savo blogiausias. Ever. Ever. Čia tu dėl tų keitimų, kurie dėl, buvo... Dėl keitimų, kur tu išimi visą vidurį, po minutės gauni antrą ir per 10, gal trečią. Ja, bet gali čia, šiaip keistas, vienas vat, iš tų keistų dalykų buvo arba keistų, arba tokių įsiminusių, kad vis tiek, kai žaidžia du lyderiai, ar ne, dėl iš esmės auksinės dvejos rungtynės, kad
dviejose iš eilės rungtynėse. Kuklys, blemba, vakar žaidė geriausias rungtynės per savo... Eilę metų. Eilę metų. Per šiuos metus. Gal okay, matas taip. Šiais metais tikrai fantastiškai man tas užduotis. Ir bet šiaip, nu, labai retai būna, kad po 4-5 įvarčius kristų tokiuose auksinėse rungtynėse. Jis tiek būna... Bet spartai, ir atsiveža juos kas? Atsiveža abiejų komandų gynėjai. Absoliučiai. Tai čia net dažnai būna neįmušami, o praleidžiami įvarčiai. Jo, nes... Nori, nenori, aš kažkaip, mes aišku dabar akcentuoju, Sūduvos gynėjų klaidas, na, bet Žalgirio gynybinė... Tai lygiai tas pats. Ir tik tiek, kad galbūt, sakykime taip, žalgiriečiai padarė vieną klaidą mažiau. O jeigu dar grįžtumėm prie tų pirmų rungtynių... Mes čia apie futbolą? Kalbės apie futbolą. Į prie pirmų rungtynių grįžtant, tai turbūt pats įdomiausias dalykas, nu, bandžiau surasti sinonimą žodžiu įdomiausias, tai neįskaitytas Karolio Uzielos įvartis. Kariškai neįskaitytas, nu, nepastebėtas jisai ten buvo, nu, tai net nebuvo klausytas, nepamatytas. Bet jeigu būtų tas įvartis įskaitytas, tai vienas, nu, veikiausiai, kad... Nes vakar buvo nepastebėtas, užmuštas Gustas Jarusevičius, tiesiog... Prieisim prie to. Buldozeriu. Bet gerai, tas įvartis, sako gerbiamas Paulius Mažinskas. Galima minėti Paulių Mažinską? Galima. Tai 12 jardų savo laidoje. Sako, kad kaltas iš tiesų gal yra ir Rudua. Asistentas, kuris kaip ir turėjo gal matyti iš tos pozicijos. Ne, nu tai faktas, tai kaip aikštės teisėjas pamatys, čia nu, neįmanoma tiesiog. Nu, nes matėte, pavyzdžiui, jau Karolis tai pamatė, jis jau tenais jau ekstaziją švenčia įvartį, pusė žalgiriečių irgi švenčia įvartį, o pasirodo, niekas nematė to įvarčio, ta prasme. Ir, ką jie švenčia? Nu, ir kas čia vyksta, žinai, dar būtų įmušį įvartį su duvą atsakoma, jei kol jie švenčia, tai būtų dar smagiau. Na, okei, okay, tai bet teisėjavimas... Mūsų teisėjautojai kol kas taip liūdna konstatuoti, bet yra niekuo negeresni už mūsų futbolautojus. Bet žiūrėkit. Nu, vakar... Rumšas Donatas kol ir neblogai teisėjavo. Išskyrus tą epizodą, kai Benetą Mandragės nuskynė be ceremonijų Gustą Jarusevičių. Nu, nes ten... Kad ir ką besakytum, nu, neledo rytulys tenais, ir ne amerikietiškas futbolas. Ir žmonių užmušinėti aikštėje negalima, aš taip galvočiau. Bet šiaip, kas yra keista, vat, apie Donatą Rumšą kalbant, aš manau, kad jis vakar šiaip gerai suteisėjo, bet įprastai jis Europoje teisėjoje žymiai geriau negu Lietuvoje. Ir čia nėra vienetinis atvejis Lietuvos teisėjų pasaulyje. Motyvacija kita. Ir motyvacija kita, ir yra tas momentas, kai tu nuvažiuoji teisėjauti komandom, kurių gal kartais pirmą ir paskutinį kartą pavadinimą išgirsti, nu, okei, okay, gal neišgirsti, bet susiduri su tom komandom. Tai tu teisiauji kaip moki, tu čia visus žinai, tu žinai, kad Vežiavičius tau kažką pasakys, tu žinai, šiaip, kad... Mes turėtume konstatuoti faktą, kad Budraitis vienintelis iš mūsų yra teisėjas. Na, aš irgi su Kilnojas asistentu vėlė. Eik tu? Taip. Budraičio brigadai. Tark kitko. Taip, Budraičio brigadai. Kažkaip teko šitą sunki, nedėkingą užduotis. Gerai, Robertas Šmitas be abejo po turumtinių, manau, turėtų palisėti bent jau kuriam laikui, nes tai nebuvo pats jo geriausias mačas. Ir jeigu mes Algimanto Liubinsko paklausim apie Robertą Šmitą nuomonės, tai greičiausiai teks cenzūruoti pokalbį. Nes Algimantas turi labai prastus prisiminimus iš turumtinių, kai Robertas jam teisėjaudavo pirmoje lygoje. Tai galėsit kažkuris klausimas. Šarp pokalbį turėsim po dvi galimybės. Algimantą aš mielai išgirsiu. Jo, gerbėjai, Keistukė Honda. Kad galėsiu. Keistukė Honda. Tai yra tas žmogus, kuris sudrebino Lietuvos futbolo žaidėjų perėjimo rinką. Kažkada čia, kada vasarą, tai čia sudrebino. Kai mes visi, nu, tokios žvaigždės, tokio kalibro futbolininko Lietuvoje nėra buvę. Ir ką žinau, nu, stebi tas rungtynės su Žalgiriu vienas, stebi kitas, matai, kad Keistukė Honda yra aikštėje, jis priima tą kamuolį, jis duoda kamuolį ir viskas. Bet aš galiu dabar įsiterpti, nes vakar kalbėjau apie jį daug. Su Murausku. Su Murausku. Ok. Nu. Murauskas sakė taip, aš sakiau, kaip Keistukė gyvena Marijampolėje, sakė, nieks nežino, nes jis visą laiką kompiuterį. Dirba, kitaip sakant, žmogus. Žmogus taip, jis užsiima kitais dalykais iš tikrųjų, bet vėl man sako, įspūdis po vakarykščių rungtynių, 30 minučių jis gali traukti. Toliau ne, bet futbolo intelektas... Yra, nu tai gerai. Nu gerai, bet aš kitai, o kitaip žiūrint. Nu, kuri jau ta atvykus su žvaigždė į Lietuvą užaidė taip, kad... Dinieras Belidinovas, tarkim. Jis nu, irgi prireikė laiko. Jis buvo absoliutus lyderis.
Bet jis nebuvo, kad aikštėje išdarinėtų stebuklus. Jis buvo milžiniškas autoritetas ir aš atsimenu vieną atvejį, aš nepamenu, su kuo tuometiniai trakai žaidė, kai kažkuris iš žaidėjų nuvirto, nu, nes gavo stipriai, nu, Evaldai Galumbauskai. Nu, jis įsijung telefoną, japta. Paulius Mažinkas išgirdo, kad mes apie jį. Reikėjo pakelbį. Tai buvo situacija, kai vieną žaidėją trakų stipriai nukirto, nu, jis ten ilgai raitės ir prieės Vilio Ledinovas sak, kelkis, mums reikia, kad tu žaistum, davaigi, tau nėra, kad taip skaudėtų. Ir po to, nu, vat, kaip Donatas Kazlauskas ir panašus yra nekart, sakė, nu, ateina toks bičias ir tau tą sako, tu negali netikėti, kad tau, nu, gal iš tikrųjų netaip skauda, tu atsistoji ir eini. Tau koja lūžus dviejose vietose, bet vis tiek tai, eini ir darai. Ne, esmė ta, kad jis buvo žiaurus autoritetas, žiaurus lyderis, bet tai, kad... Okay. O tu manai, bet, kad Honda kitaip? Aš nežinau. Bet aš, man atrodo, kad Honda savo tokiam vakumo burbulę vėgioja, ta prasme, kažkokio tokio kontakto nėra. Jis negyvena... Marijampoliai. Marijampoliai, jis negyvena. Jis gyvena toj meta visatoj, kur Facebookas dabar kūrė tikriausiai. Taip. Ne, nu, jis treniruoja nuotoliniu būdu rinktinės, ten jis turi startuolį. Kambodžios. Taip, Kambodžios, viskas tvarkoja. Bet aš įsivaizduoju, kad visi išgirdė, kad keistukė Honda atvyko į Lietuvą, į žais už Sūduvą, jau matė tą Milano laikų Honda. Ne visi. CSKA laikų Honda galbūt. Aš žinau, kas iš CSKA taip nemanė. Nemanė, ne vienas. Tai. Okay. O kas ten? Ne šitos mūsiškų CSKA buvo. Ne. Gerai, bet kuriuo atveju, na, kol kas bent jau Honda, mano manimu, pretenduoja į nominaciją didžiausias metų nusivylimas. Mhm. Nu, dabar bandau suvest galus, kas dar galėtų, Tu tokius dalykus pasakyk prieš laidą. Kad mes... Nu, aš labai atsiprašau, bet aš pats dabar tai sugalvojau spontaniškai tokia mintis kilo. Nu, gali būti, nes, ta prasme, kodėl kitų pretendentų nebūtų, nebūtų dėl to, kad nieks... Iš jų tiek daug nelaukia, kiek iš jo, ir jie dauguma žaidžia pagal savo galimybės. Aš galiu pasakyti Murausko lūpom. Prašau, įdėkit jam Murausko lūpas. Sakyk. Sakė taip, nieko jis neprideda, vaizdo negadina, bet mūsų Sūduvos marškinėlius pradėjo pirkti japonai. Nu, čia, bet jeigu dėl to... Nu, čia yra okay. Fantastiškas dalykas. Čia, pavyzdžiui, Lietuvoje... Nu, į tai žiūri, jis kad... iš tikrųjų nieko negadina. Tai nėra 10 prieš 11. Nu, sutikit. Ne, bet jis ten nėra tas lokomotyvas, kurio tu tikėsi, kad jis trauks komandą, žinai, kuris paskui save į pergalės į čempionų titulą. Jeigu jis čia atvyko medžio čempionų titulą, tai jam reikia padirbėti, daugiau padaryti, negu jis dabar daro. Aš netikiu, kad čia tai jam yra svarbiausias dalykas. Vakar buvo jiems vėlgi blogai, nes iškrito ant kololo prieš nulinis keitimas, tai yra planuoja žaisti. Su Enkololo žaidimu. Kitoj pozicijoj taip ir... Ir neturi, ir tada priekyje Honda. Neriu, kažką jūs ten minėjote komentavime apie tai, kad savo geriausiais laikais Honda buvo paslėptas 9 numeris, bet ir jis buvo tas žaidėjas, kuris ant smaigulio žaidžia. Tikrų devintų jūs nežaidė, aš, bent jau aš nematęs. Nu tai va, tai čia irgi, čia klausimai tikriausiai ir Sūduvos vyr treneriui, tie priimti sprendimai ir panašiai. Keisti polėją į saugą. Po vakarykščių rungtynių aš Žalgirio treneriu turėčiau. Gerai. Daugiau klausimų. Bet Žalgiris šitoje vietoje yra laimėtojai, tai... Žiūrėk, dabar Žalgiris turi šiam 8 taškus, Sūduva šiam 6. Aš tą patį sakiau vakar, kad 2-2 laimėjo Žalgiris. Taip, ir visiškai sutinku. 5 taškai, bet aš vis dar tikiu, kad... O tu sakai šiam 8, šiam 6, 5 taškai? Tai dar rungtynės dar su Panevėžiu yra pas Žalgirį kišenėje. Ir aš labai tikiuosi, kad, na, galbūt žalgiriečiai, okei, čia aišku, visiškai niekas iš Žalgirio šeimos to nenori, bet vardan Lietuvos futbolo būtų galima pasistengti, prarasti 5 taškus ir sužaisti taip, kad būtų auksinės rungtynės. Kaip pirmoje lygoje, auksinės rungtynės, pilnas stadionas. Kur nors, aš nežinau, nu, kur nors, nu, Telšiuose. O kur dar auksinės rungtynės yra žaidžiamas, žinai? Aš ne. Tai mes ką, unikalus taip išėjame, kažko išskirtiniai? Bet ne, yra kažkur, bet aš dabar galvoju, kur ir vakar Januška mūsų... Vaidotas, jūsų. Jūsų. Jūs. Ar mūsų mylimas draugas. Sakė, ne? Akcentavo, kad auksinės rungtynės yra žaistos vienintelį kartą. Lietuvoje? Lietuvoje. 95, ne, gal...
O kas ten Žalgiris su Kauno Žalgiriu žaidė? Inkaras. Inkaras. Nuostabas Inkaras, jau. Ekranas nėra žodžiu su ABK Kaunu? Ne, ten buvo... Tu netikėjai Nuška? Tikiu, viskas, Vaidai, atsiprašau. Išbėgau įvykiams atsakiu, atsiprašau. Ten buvo trejos rungtynės, jeigu apie to aštuntus. Gerai, tai aš iš jūsų veidų ir pasisakymų suprantu, kad jūs nevelnio netikite, kad Žalgiris gali dar pakurstyti intrigą. Tada... Įsibet, tada galvoja, kad 80%, tai 20% kad palieka. Neįsibetas, nei Budraitės, nei aš negalvojam, kad galim. Gerai, bronza. Panevėžys. Kauno Žalgiris, kaip manote, ar panevėžiečiai dar turi šansų pasivyti Kauno Žalgirį? Skirtumas, nu ką, skirtumas 6 taškai. Ir panevėžys turi rungtynę su Žalgiriu atsargoje. Kauno Žalgiris, aš taip sakyčiau, motyvacijos turi mažiau. Kodėl? Todėl, kad panevėžys eis pinigų į savivaldybę. Ir jis vėl prie to patys, kad atsineš tos bronzos medalius. Nu, čia labai svarbu, Evaldai, yra labai taip, svarbu. Evaldai, taip, taip. Nu, gerai. Kad ir kaip tau būtų skaudu. Gerai, aš žinot, aš futbolę mažiau antros nesu laimėjęs, tai man sunku. Tu iš Vilniaus Vyčio esi gavęs bronzą. Tu daugiau negu dviejų komandų. O nereikia kesminai, jau žinot, kad Evaldas Galumbauskas per vienus metus sugebėjo laimėti 2 medalius. Su Žalgiriu auksą ir su Vyčiu bronzą. Ot buvo laikai, buvo laikai, jo. Buvo tokia? Iš tikrųjų. Nu, nežinau, ar kas gali pakartočiai, nepakartojai pasiekti. Nes kai pakvietė dar kartą Galumbauską. Man garbė žinia, kad aš su Evel Galumbausku esu žaidęs vienoje komandoje. Nu va. Nu, nepaneiksi? Jo, esam. Tai gerai, kaip matau, Nerijus sako, kad pas Kauno Žalgirį motyvacijos mažiau, bet aš... Aš tai pavyzdžiui, aš tai netikiu, kad panevėžys sugrįš, nes... Ne, aš irgi lygiai taip pat, aš prasme, manau... Per mažai rungtynių, o abi, vadinkim taip, nežaidžia savo geriausio futbolo, tiek Kauno Žalgiris, kai prarado Gratą nes, labai... Nes ir nereikia. Gratas taip, Gratas yra... Nu, absoliutus lyderis šitos komandos. Jis iškrito komandą, nu, nežinau, kiek prarado savo to tokio pajėgumo, Panevėžys dabar, nu... O jeigu mes kalbam plėtesnė auditorijai, tai Gratas yra Gratas Irgidas. Taip, susipažinkite, žinokite tai. Ne, viskas tvarkoja, tai suprantu, kad bet kuriuo atveju Kauno Žalgiris turi nu, visą tą... galimybės, visas galimybės pasiimti bronzą ir manau, kad pasiims. Mano vienintelis tik tai noras, kad jie pasiimdami tą bronzą dar ir sukovotų su Vilniaus Žalgiriu ir kovotų ne taip, kad tenais nu, kovo, garbingai kovo, pasipriešinti. Čia jau yra principai, atsimeni istorijos dėl vardo, viso tai, kito, tai prasme, čia Vilnius, ir šiaip Vilnius prieš Kauną, nu... Vilniuje vis dar yra spyrės. Va, nu, ypač tose, šiose erdvėse, kur mes dabar filmuojamės, tai apie spyrį galima dažnai išgirsti minint būdą. Už Aušros vartų Liepkalnio gatvėje yra spyris. Taip. 9 vietą mes jau šnekėjom, ne? Banga? Ar ne, Dainava? Ne šnekėjom nieko. Nu, tai procentus. Mhm. Tai iš tikrųjų įdomiausias dalykas yra tas, kad dar vieną turą ten jie pažais su kažkuo, ten žodžiu, kas su kuo, o po to tarpusavyje ir tada jau galėsime sudėlioti visus taškus. O po to bus licencijavimas ir abi komandos ramiai liks alyvai. Ir tuo labiau, kad vis tiek reikės lygą išplėsti iki 14 komandų. Anonsas, gerbėmėjai... Kiek puslapių turi? Anonsas, lapkričio 5, prasideda 34-asis lygos turas, berods, taip, Riteriai Panevėžys, Alfa stadionas. Ir ten po tai to... štai dar priežastis, kodėl Panevėžys nepakils į 3 vietą. Ai, kaip sakė Aurimas Petraitis, Riteriai pastaruoju metu yra geriausia. Ne, dabar su Gargždais labai prastai žaidė. Praeitas, nu labai prastai. Nu, būna nuosmukiai, pakilimai ir panašiai. Po to Džiugas Kauno Žalgiris, Banga Nevėžis ir sekmadienį desertas Hegelman Litauven, Suduva Kaune ir Dainava Žalgiris Alytaus miesto stadione. Ir aš iš karto, žiūrėkite, gavau jau čia tokį klausimą iš žiūrovų, mes pabaigoje dar sakinėsim, bet buvo klausimas, ar galės Žalgiris Alytuje iššauti čempionišką šampaną? Manau, kad taip. Nes rungtynės vyks praėjus 2 valandom po Hegelman Suduva, tai ką jūs galvojate? Ai, tai dar gali Kaune. Hegelmanas visiškai nemotyvuotas ir aš su Aurimu sutiksiu, kad taip. Ne, tai ką reiškia nemotyvuotas? Tai reiškia, Suduva laimės. Ne, tai išsaugos. Hegelmanas dar motyvuotas, jie dar tiki. Po kuomi? Kad į 4 vietą pakliūs. Nu, paskambinau Andrius Kerlai. Teoretiškai. Andrius Kerlai, Andrius Mariškai sakys, kad taip. Aš vis tik tikiuosi, kad dar, nu, tegul būna ta intriga. Nu, dar pakalbėkim dar apie kažką kitose laidose, nes jeigu dabar jau viskas baigėsi, tai tada apie ką mums šnekėti per tas likusias... Isterikoji. Jo, biškutį įtampą kyla. Gerai, eikime prie pirmos lygos. Prie pirmos lygos ir čia mes turėsim pirmąjį skambutį, kalbėsime su pirmos lygos auksinės komandos architektu.
Mindaugu Čepu. Bet pradžiai aš jūs noriu supažindinti su auksinėmis rungtynėmis. Kėdainiai, 120 minučių, ne vieno įvarčio, baudiniai, 4-3, tenais laimi Šiauliai, Algis Jankauskas įmuša įvartį. Algis Jankauskas. Ir tampa MVP pirmos lygos. Mes galim Algį Jankauskui paskambinti geriau. Kai jau taps MVP, kai jau, nes dabar mes išrinkome, dar turi išrinkti ir pirmą lygą. Tai jūs išrinkot, aš nerinkau. Ach, šit kaip, jis toks adaptuotas. Aš sakiau, Gediminas Kontautas. O, ai, teisingai, bet, nu, ok, nepraeina tas dalykas. Ir žinot, dėl ko aš rinkčiau šitų auksinių rungtynių MVP, manęs paklausumėte. Tai, Evaldai. Taip, paklauskite manęs. Evaldai, mes tavęs klausim. Kaip tu manai, kodėl pratesimas buvo kitoks nei antrasis? Evaldai, kas yra šių rungtynių MVP? Va, Nerijus žino, kaip paklausyti teisingą klausimą. Ačiū Nerijui už klausimą. Tikrai laukiau ir tikėjau šito klausimo. Šių rungtynių MVP yra Mindaugas Čepas. O jeigu paklausimės, kodėl? Ogi todėl, kad Mindaugas atliko patį geriausią auksinį keitimą. Prieš pat baudinių seriją jis pakeitė savo pagrindinį vartininką Gustą Baliutavičių į visiškai nežaidusi tą sezoną, šį sezoną vartininką Evaldą Jurgelį. Ir Evaldas Jurgelis laimėjo auksą. Nu, su tokiu vardu. Tai, gerbiami. Auksą Rafaelis Brata. Va dabar. Ba, kol tu skambini, galim dar apie pačias auksinės rungtynės. Aš šiandien skambinais, ane? Šiandien skambinu aš Mindaugui Čepui. Mindaugai, pasiruoškit, o jūs kalbėkit. Pačios auksinės rungtynės, kai nu, prasideda svarstymai apie tai, kad gal nebereikia, gal čia seniena. Man asmeniškai tai yra po šimena. Nu, čia turi būti nepatogus klausimai ar tiesiog klausimai Mindaugui Čepui. Patogus. Sveikinimai. Taip. Tai, o kaip tau neriau atrodo, ar reiktų pagal kitas šalis, kad įvarčių santykis ten tarpusavio rungtynės? Kalbėkit, Mindaugas nekelia. Įvarčių santykis. O auksinės rungtynės reikalingos ar ne? Postsovietinėse šalyse nebejotinai taip, nes... Nu, aš pavyzdžiui, dėl ko sakau, kad... Gal mes jau, taip, mes gal nutolom nuo to formato, bet iš tikrųjų, kodėl sugalvotas? Sugalvotas tose šalyse, kuriuose gali kažkas laimėti 30-0, jeigu reikia. Jeigu kažkas traumos negauna iš Visagino važiuodami septynėse. O mes postsovietikai. Žinote, istoriją. Taip, bet žiūrėk, nu, bet gerai tas auksinės rungtynės vis tiek. Man tai žiauriai gerai. Nu, ta prasme, visą sezoną žaidžia kažkas, kažkur įdomu, kažkur nelabai įdomu, kažkur visai neįdomu. Ir čia pabaigai tokia šventė. Taip. Nu, Mindaugas, matyt, atsakinėja žurnalistų klausimų šiuo metu. Jis nenori kalbėtis. Nu, tai mes galim keliauti toliau tada turbūt. O, geras signalas, laukime. Ai, tai prieš tai buvo net negeras. Prieš tai buvo negeras signalas, ligotas buvo signalas, silpnas. Jūs kalbėkite, jūs kažką bendraukite, aš nežinau, kažkokius bairius ten. Tu čia puiskam. Labadiena, labas vakaras, Mindaugai. Labas vakaras. Mindaugai, dabar perjungiau ant garsiakalbio ir dabar jūs esate tinklalaidėje Futbolas LT su gerbiamais sporto žurnalistais Evaldu, Aurimu ir Neriju. Labas, Mindaugai. Labas, Mindaugai. Sveiki. Ir Mindaugai, iš karto sveikiname su auksiniu finišu pirmoje lygoje. Čia mes ką tik įnirtingai diskutavome, ar apskritai reikalingos auksinės rungtynės tokio formato čempionatuose, kai tu realiai gali išsiaiškinti ir pagal tarpusavio santykius. O pirmas klausimas, ar to reikia? Ar to reikėjo? Žinot, kaip yra toks reglamentas, tai jo reikia laikytis. Aš nežinau, ar dar kažkur tai kažkurioje tai šaly yra... sakykim taip, tos vadinamos auksinės rungtynės, tai šitoj vietoj. Net Nerijus Kesminas nežino šito, mes bandėm išsiaiškinti, nežino. Net Nerijus Kesminas nežino. Tai va, tai jeigu jau Nerijus Kesminas, tai Januškai skambino. Ok, bet ar daug nervų kainavo tos auksinės rungtynės, ar daug žilų plaukų atsirado galvoje po jų? Kad ir taip, iki tų rungtynių turėjau pakankamai nemažai, tai... Šitos vienos rungtynės nieko nekeisė. Žinot, kiekvienos rungtynės jos daug atima emociškai, o šiaip, aišku, viskas gerai, kas gerai baigė. Taip, ir dabar... taip, Mindaugai, prateskit. Taip, ne, sakau, džiaugiamės pasiektą pergalį, džiaugiamės titulu ir važiuojame į priekį. Dabar mes užduosim po kelis klausimus, tokius, aišku, iš savo varpinės kiekvienas, bet mano, aš pradėsiu nuo to. Tas keitimas vartininkų prieš baudinių seriją. Mindaugai, kas lėmė? Dabar jau galima atskleisti. Juk Evaldas Jurgelis berods nebuvo dar sužaidęs nei vienos minutės čempionate. Tai
kas čia buvo? Iš kur tas sprendimas trenerio? Duok man, aš tau atsakysiu. Mindaugai, tu žiūrėjai 2014 metų pasaulio čempionatą, ar ne? Nu, stengiuosi nepraleisti. Bet dabar... Ir, Timo Krūlį atsimeni, ar ne? Pasakysiu atvirai. Tai mes ruošiamės tam. Ir jeigu būtumėm daėję, ta prasme, kokie būtų tolimesni veiksmai, tai mes ruošiamės tam, kad bus keitimas. Ir visa ta paslaptis. Kitaip sakant? Džiaugimės, kad tai pasiteisino. Jūs norėjote išmušti iš vėžių varžovus. Nebuvo. Tai mes sakykim, taip. Mes, bet tai nebuvo taip, sakykim, taip, ekspromto ar ten. Mes tikrai žinom, kaip jisai savo elitiniai lygoje, to dabar Evaldas tiek antroji lygoje, kad jisai yra trėmęs ir turėjom patirtį ir žaisdami taurėjai su Pungės Babromu, ten galbūt gustui. Bet taip sekėsi, kaip norėtumėm, bet, žinot, turėjom gerą pamoką, ją išmokom ir važiuom toliau. Gerai. Mindaugai, perduodu dabar ragelį gerbėjim prelegendam, Aurimas Budraitis, gal Aurimai kažką užduosit, kokį klausimą? Mindaugai, prieš rungtynes, kai kalbėjom, minėjai, kad visiškai neveikia tas faktas, jog esat rungtynių favoritai. Ar rungtynių metu irgi tas jautės, ar vis tik kažkas jau buvo čempionas be 5 minučių, tai pavadinkim? Na, čempionas, taip žinot, kaip mes, nu, čia per daug skirmai pasakyta, tai, žinot, kaip... Aiškiai paklausiu, ar nelabai dabar pats... Aš tai nesupratau, ką norėjau. Ne, jūs norite... Sakau, mes dirbam... Jo, mes kai kalbėjom prieš rungtynes, minėjai, kad neslėgs tas dalykas, o dabar jau post factum, slėgia ar ne? Nu, sakai, kad nelabai, nes, na... Ir kovoja, ir kaunės, o mes tenkinam apie tai, sakykim taip, nuimt nuo žaidėjų tą įtampą vadinamą prieš šitas rungtynės, tai mes kažkaip to nesifokusavome tą dalyką. Tai pavyko nuimti, aš teisingai suprantu, ar ne? Taip. Štai to ir norėjau. Ir Nerijus Kesminas, prašau. Mindaugai ištraukė iš visiškos, nežinau ko, Žalgirį, kažkada Vilniaus futbolą, dabar Šiaulius, kaip ir teoriškai turėtų būti į A lygą, ar tai yra tau ilgam, ar trauksi, pavyzdžiui, ką aš žinau, Plungę? Parodžiu, šitoje vietoje esu, kaip pasakyti, samdomas darbuotojas. Kur mane atreikia, ten aš ir važiuoju, tai kad šitoje vietoje nesureikšimu, tai čia tik sakyti, aš net patys, ar šitoje vietoje noriu pasidžiaugti už visų pirma savo vaikimu, už organizaciją, už miestą ir kaip pasakyti, tikslingas darbas davė savo vaikus. Ir visu laiką, kad žaidėjom, bus veiksnys ir atvyks atoveiksnis. Tai va, darbas darė savo veikį. O kad reikia mane, kur būtų reikalingas, ten ir dirbti. Čia dabar dar asmeniškai džiaugiuosi dėl tavęs. Realiai. Džiaugiasi ir Nerijus Kesminas, visi džiaugiasi. Ir iš veido matosi, kad džiaugiasi. Šiaip iš tikrųjų mes visi džiaugiamės, Mindaugai, bet dar labai džiaugiamės už vieną tokį jauną, perspektyvų, talentingą futbolininką, kuris sužibėjo šiais metais Šiauliuose, už Algį Jankauską. Ta prasme, Mindaugai, na, kam reikalas? Ryšidas Beniušis yra rezultatyviausias, Algis Jankauskas yra naudingiausias, o jiems abiems sudėjus koks 100 metų jau gal. Ne, tiek nesigalė. Ne, nėra tiek. Čia Čepo ir Jankauskas sudėjus yra. Tai, kad Benas ir Algis jam tiek, sakykit, tiek laiko išlaiko save aukštumoje ir tai, signalas yra jaunimui. Na tai. Jaunimas, kur jūs esat, vau, kur jūs esat. Lysit, užtenka jau kavotės, taip kad šitoj vietoj. Aš dar vieną klausimą. Beniušis praeitą savaitę sakė, arba jis labai geras, arba jaunimas labai blogas. Tai koks atsakymas šitą klausimą? Jisai, temas yra nerealus. O jaunimui yra iš kų mokytis. Aš
Aš manau, kad ir Algis yra pakankamai nerealus. Nors, aišku, kaip gynėjui galima nurašyti ant to, bet vis tiek, tai yra, na, tai yra fantastinis pasirodymas. Mindaugai. Taip. Sveikinimų lavina jau kaip ir apipylėm patį. Aš tik tai dar noriu paklausti, tai kiti metai, ar išvysime Šiaulių sugrįžimą į A lygą? Nes nu, nusipelnėte, tai kaip ir turėtumėte eiti? Viską parodys laikas, bet kiek, sakykime taip, iš šono žiūrint, matau žinučių, kurios eina iš pačios miesto, tai aš manau, kad mes turėtumėm išvysti Šiaulių A lygą. Dėl to ir pasidžiaukime. Aš tikiuosi, kad su Mindaugu ir su Algiu taip pat išvysim Šiaulius, nes be jų tas tie Šiauliai gal ir netokie. Gelumbauską paimkit, jis ten perspektyvus yra. Gerai, Mindaugai, ačiū labai už pokalbį, sveikinimai dar kartą su puikiu auksiniu finišu. Ačiū. Ačiū, tai kągi. Dėkui, iki. Šitoksai buvo interaktyvus pokalbis su Mindaugu Čepu, auksinės Šiaulių pergalės architektų pirmoje lygoje. O interaktyvus dėl to, kad iš kelių kartų reikėjo. Dėl to, kad mes štai taip puikiai sudalyvavome. Ir, bet šiaip, iš tikrųjų, Šiauliai, kaip manote, jie turi ką veikti lygoje su Algiu Jankausku, su... Nu, aš manau, kad lygoje turi veikti bet kuri komanda esanti ten, bent jau patiniai pusiai krapštytis. Bet pernai atėjo keturios komandos, nu... Kiek šiemet taškų atėmė paskutinės tos 4-5 komandos iš pirmų? Aš kitaip paklausiu, jūs nervinotės praėjusio sezono pabaigoje? Nu, kai buvo 6 komandos? Tarp? 6 komandos. Ar jūs nervinotės labiau, kai yra dabar 10? Nu, ką ne, aš nervinu. Tai kad nesinervinu? Pernai Žalgiris sudavo kartu. Ar jūs nervingas žmogus nu, iš savęs valdai Gelumbauskas? Aš žinodamas, kad Žalgiriui antra vieta gali reikšti krachą, aš labai nervinausi ir labai buvau susijaudinęs. Ir netgi, netgi laimingas, kai Žalgiris laimėjo čempionų titulą. Neslėpsiu. Netgi apie tai prašau savo Facebook'e. Taip. Ne, aš tai, pavyzdžiui, esu tikras, kad... Vilma paskaitė? Kad, ne, neturi Facebook'o jinai. Kad Šiauliai nepražus ir viskas bus gerai. Nepražuvo tos 4 komandos, kurios atėjo, tai pernai nepražuvo banga, kurie atėjo, tai o kodėl jau čia turėtų Šiauliai pražus? O tu žinai, kad Šiauliai neturėjo nei vieno legionieriaus šiais metais? Jo. Nu, tai kam reikalas, kaip jie čia prieš srovę, tai eina, kažką nori parodyti gal, kad... Nes jie yra futbolo akademija. Nerijau, o... O, nerijau, pataikėte, taip, jie yra futbolo akademija, bet pagrindiniais šio sezono, na, tokiais vedančiais žaidėjais, tai vis tiek buvo vyresni futbolininkai, tas pas Algis Jankauskas, Ronaldas Mesiūnas, Kristinas Petravičius. Bet daug ir, nu, tokio truputį vyresnė Simonas Paulius prisijungė. Simonas Paulius, taip. Taip, prisijungė. Bet daug buvo ir to tokio truputį vyresnio jaunimo, turiu meni. Nebūtinai U21, bet iki kokių U23. Nu, turėjo jie tų žaidėjų ir jie visai tvarkingai atrodė, gerai žaidė ir... Pelnyti laimėjo. Bet dabar būtų laimėjęs Jonava, turbūt irgi reikės sakyti pelnytai laimėjo. Nu, yra dvi lygios komandos. Nu, tai kažkur jie turi laimėti, kažkur jie... Pralaimė. O kaip manote, ar verta priimti tas dvi komandas ir padaryti 12 komandų čempionatą? Mes apie tai jau kalbėjom, aš vis noriu jūs pagauti, gal sakysit, okei, okay, davai, darom. Man formatas 10 geriausias būtų ir aš norėčiau... Nebūtų neriau, yra 10. Taip, yra. Būtų 10 ir aš blemba norėčiau sportinio principo. O, kad netgi jeigu, pavyzdžiui, banga iškristų... Tegul krenta, taip, tegul krenta banga ir ateina, nu... Tai būtų kaip normaliame futbolo pasaulyje. Gerai, gerbėmėjai, rubrika Pirma lyga, auksinis skambutis. Pasakė, kad mūsų futbolo pasaulis yra nenormalus. Bet gal kažkada, pavyzdžiui, šiais metais jis biškis normalės. Buvom dar pasiruošę pakalbėti apie futzalą, bet manau, kad dėl laiko ir vietos tokos apie futzalą jau nebekalbėsim, gal kitose laiduose. Apsidžiaugiai iškart Nerijus Kesminas. Nerijus Kesminas nusibraukė prakaitį lašus. Apie futzalą... Aš trumpai galiu, kad... Tikrai trumpai. Kad Kauno Žalgiris žiauriai apmaudžiai nepateko į antrą etapą, buvo pagrindinės rungtynės su... Baltarusijos čempionu Oršos Vyten klubu 3-1 pirmavo, tada Baltarusijai likus 17 minučių, ko aš nu, labai retai esu, nu, mažai kartų esu matęs, kad likus beveik visam kėliniui
išleidžia penktą žaidėją vietoj vartininko ir ten nu, sutvarkė jau Kauno Žalgirį, nebuvo pasiruošę žaisti keturiese prieš penkis, sužaidė 3-3, paskutinėse rungtynėse. Bet čia man įdomiausias dalykas, dėl ko aš norėjau sakyti, kad trumpai pasakysiu. Paskutinėse rungtynėse, kada buvo sprendžiamas likimas, kuri trečioji komanda pateks į kitą etapą, tos dvejos rungtynės vyko skirtingu metu. Tai dabar prasme, Kauno Žalgiris jau žinojo savo situaciją ir nu, jim nepadėjo tas žinojimas, bet gerai, šiaip keistas. Orša su Levante sužaidė 2-2 lygiosiomis. Taip labai patogiai. Ir aš paskui klausiau žmogaus, kuris matė tas rungtynės iš arti, Marijaus Rimo, ir jisai sakė, kad normalios rungtynės. Nu, tiesiog vat, žaidė normaliai, bet vat, baigėsi vat, taip, vat, patogiai abiem komandom. O kad Kauno Žalgiris įveiktų ar bent atimtų tašką iš Barcelono, sakė, nu, ne šiam pasaulyje, ne šioje realybėje, bent jau ne dabar. Futzalio žurnalistų turnyre sužaidęs porą kartų. Lucke, prisipažink. Minske mes užėmom antrą vietą ir tavo geras pažįstamas Rimas Bubonis mušė į tuščius, va, tokia situacija. Ir štai, va, prašom, va, ir Nerijus Kiesminas irgi galėjo kažkada tapti salės futbolo flagmanų žvaigždė. Bet, okei, okay, nu Kauno Žalgiris tą savo atrankinį turnyrėlį sužaidė, kaip sakė Marijus Rimas, sakau, tai ar yra progresas? Sako, taip, sako, pirmą kartą buvo 0 taškų, antrą kartą 0 taškų, dabar vienas taškas. Sako, tai argi čia ne progresas? Nu, okei, okay, čia taškas. Kas gali sakyti, bet, bet reikia turėti omeny vėl, nu, kokie varžovai buvo ten. Kaip Levante lygiom sužaidė su Orša, neturiu supratimo. Sakė, nepasiruošė sezonui dar, jie dar neįsibėgėjo. Dar. Nes, nu, dvi Ispanijos stipriausios komandos, kur Ispanijos čempionatas futzalo yra, nu, ten norėjau sakyti, kad turbūt, ten jie dabar geresni už normalų futbolą. Ir normalią Barceloną norėjau pasakyti. Aš šiaip mačiau laiminčią Barceloną, tai ne. Ir už ir gal netgi už Jeskevičius Barceloną. Žiūrėkit, Hebra, gandas. Rubrika gandas ir šiandien rubrikoje visai ne gandas apie Valdą Dambrauską. Kaip kad Nerijus Kiesminas sakė dabar nuo šiol, tik apie Valdą Dambrauską. Ne. O šiandien rubrikoje gandas yra Kazlų Rūdos Šilas. Ir čia iš tikrųjų rimtas dalykas, no, kad Kazlų Rūdos Šilas gali tapti Prienų Šilu. Kaip jums, Nerijau Kiesminai, toks variantas? Aš pabandysiu paskambinti Giedriui Kvietkauskui, vadovui šio klubo. Nerijus susimasti, Prienų Šilas. Čia Šeškui gal geriau skambinti. Ne, dabar Šeškus jaunavoj, viskas susipainioja, supranti. Ne, nu Prienų Šilas, Prienai turi puikią infrastruktūrą, puikų sporto centrą, tenais, kaip jūs suprantu, net ir... Net ir Birkštų atnašalia. Sveiki, Giedriau. Labadiena. Nu, čia mes trysia ir Evaldas Galumbauskas ir Nerijus Kesminas. Sveiki, sveiki. Tai sveikas, jau... Giedriau. Ką tik Evaldas Galumbauskas pasakė apie tai, kad Kazlų Rūdos Šilas gali tapti Prienų Šilu. Kaip taip įmanoma, ar apskritai įmanoma? Na, to čia toks įdomus klausimas, bet kaip sakant, kaip ir patys matėt, kad rezultatai šio sezono pakankamai geri. Klubai yra, komanda yra mūsų kaip ir ambicinga, gebanti sujungti patirtį ir jaunystę. Todėl dabartinis tikras mūsų yra kaip ir išlaikyti komandos sudėtį, pritraukti daugiau rėmėjų. Bet susikaušiu situaciją į tokiai nepalankiai su Kazlų Rūdos savivaldybės valdančio daugumą, turinčių rasti pagalbą gretimuose savivaldybėse. Ir viena tai iš tokių, manom, galėtų būti Prienų, kadangi mano pačio jaunystė Prienų savivaldybėje praėjo. Esu baigęs vienerių vidurinę mokyklą dabartinę Tomo Žilinsko gimnaziją. Klubas mūsų šio sezono pradžioje šiemet treniravosi Prienų sporto bazėje, stadione. Komandai, žaidėjai liko patenkinti labai tą, ką pamatė. Ir klubų siekis būtų toksai, kad tapti Prienų savivaldybės komandą. O Giedriau, aš pertrauksiu jūs. Nu, aš suprantu, kaip skamba, vat, pasitikite Kazlų Rūdos Šilas. O kaip skamba, pasitikite Prienų Šilas? Skamba Prienų Šilas, jau labiau, kad Šilas Prienuose yra. Tavo atsakymas, Aurimai. Gerai ten skamba tas Šilas. Prienų Šilas. Nėra jūsų nenabangos. Labai gražiai skamba, iš tikrųjų. Ir kaip ir matau,
kokybė ir palaikymas Kazlų Rūdos fanų nebūtų taip toli, nes tikrai turi Kazlų Rūdos Šilas gerbėjų ir kitose miestuose, ir iš Kauno, ir iš Marijampolės. Taip, manome, kad tikri gerbėjai išliks, jeigu tapsime Prienų klubu, jie nepaliks mūsų, netgi tapusi. O Ričardas Beniušis jūsų nepaliks? Kalbėjom su Beniušiu. Jau. Nu. Taip, kalbėjom su Beniušiu. Manom, kad rasim bendrą kalbą. Beniušis tai irgi myli Šilą. Gerai, rezumuojant, kiek realu, kad tas pasikeitimas bus? Mes labai tikimės, kad tas pasikeitimas turėtų būti 90%. Tai čia jau nebe gandas, čia tada jau kaip ir žinia. Budraitis pateikė kaip gandą, o čia pasirodo faktas. Aš kaip pasakiau Nerijui Kesminui, jis taip trumpai neteko žado, tai, bet aš manau, kad jis ne vienas toks bus. Ačiū Jums, Giedriau, už pokalbį. Nu, rezumokit. Prienų Šilas. Mano manimu skamba gerai, nors buvo Prienų Rūdupis tokia komanda, kur ir Darius Maciulevičius savo laiku pažaisdavo antroji lygoje tenais. Rūdupis Prienai šiaip kažkaip labai gerai koreliuoja. Šilas Prienai, na, svetima šitą mano... Maciulevičius nekoreliuoja Prienieko. Prienieko. Kodėl dabar Panevėžy man reikia? Ekrane. Ekrane, taip, va, dirba žmogus, koreliuoja. Šiaip perėjimas infrastruktūros prasme, netgi galbūt ta pozicionavimo prasme, iš Kazlų Rūdos į Prienus Šilui būtų žingsnis į priekį. O kas po to? Prisiminiau seną istoriją, kai Airijoje dar 93 turbūt metais nusivežė Dirmeikio laikais dar labai jauną rinktinį ir sakė, kas pas jūs toks geriausias ten. Nu, geriausias Kirilovas gal buvo tuo metu, bet sakiau, yra Indinis Igoris. Yra, sakiau, toks Maciulevičius, sakė, spell, sakiau, MACIUL, ir jie sakė, oh my god. Thank you very much, sakė, nereikia. Sakiau, šiaip įdomus momentas, ar ne, nu, Kazlų Rūda, kas dar yra gero Kazlų Rūdoje? Kazlų Rūda skamba taip pat kaip Maciulevičius. Palauk, Kazlų Rūda yra Valdorfo mokykla ir fabrikas medienos, berods. Ir meras, kuris draugavo su Aiste Pilvelyte. Suprašau, mūsų podcast'e jūs galite išgirsti tokių dalykų, kurių netgi galbūt ir žmonėse neperskaitysite. Palaukit, visas spauda rašė. Nu gerai, gerai. Tai žmonės jau visi perskaitė. Jo, nu, bet tai ar Kazlų Rūdai tas Šilas yra kažkoks toks jau super, duper traukos objektas, dabar galvoju. Ar be Šilo Kazlų Rūda, žinai, pasijaus našlaičiais? Nu tai nieks o kuris miestas pasijaustų dabar našlaičiais? Gelumbausko. Nu, pasijaustų gal Vilnius. Bet gerai, nu bet Prienai, ar Prienai priimtų Šilą? Klausimą. Nu tai 90%. Ne, Prienų žmonės priimtų Šilą kaip savo komandą. Tai iš Kazlų Rūdos atvažiuos. Tie yra patys. Šita... Optimistas, ne? Nežinau. Daug miestų, kur nieks nieko nepriima, bet komanda žaidžia ir vargo nemato. Viskas varkoj. Nu, gandas, kaip jūs supratote, yra jau nebe toks jau gandas, 90%, tai čia netgi daugiau negu kad Žalgiriui duodas į betas laimėti tą lygą. Prienų Šilas. Ir Nerijus jau turi skanduoti ir plojuoti. O Prienų Šilas turi pirmąjį gerbėją. Štai taip. Absoliučiai. Gerbimieji, artėjame prie svaigaus finišo ir turime dabar rubriką Sharp pokalbis. Tai reiškia aštrus pokalbis, kuriame... Mūsų remėjai Sharp, tai dėl to toks pavadinimas. Nu jo, Sharp. Bienskas. Ir dabar, kad nepaskambinčiau Aurimui Budraičiui, skambinu Algimantui Liubinskui ir kiekvienas užduosim po du aštrius. Arba po vieną, aš nežinau. Po du. Jo, gerai. Jeigu turite du. Aš dabar turiu du labai svarbiai. Rimtai? Rimtai turi du. Aš galvoju, ką bus mano geri klausimai. Kaip? Tu piktas? Tikrai ne. O dienuosime su gimtadieniu. 70 metų, ne? 70 metų. Tai labą vakar, Algimantai. Įjungiu mikrofoną ir netrukus. Jeigu štai. 50 metų, tai labai mažai. Sveikinasi su jumis, gerbiami žurnalistai Aurimas Budraitis ir Nerijus Kesminas. Pasiteikinkit. Labą dieną, labas vakaras. Sveiki, treneri. Ir be abejo, mes esam paruošę jums gimtadieninę dainą. Bet dėja, juos negalėsim atlikti, nes paskui mūsų išbrauks, išmes iš laidos. Tai, Algimantai, sveikiname jūsų gimtadienį, jubilėjinį, 70 metis. Sulaukiu 70 metų. Tai, žinai, galiu iš vienos pusės džiaugtis, kadangi turiu daug draugų, kurie nesulaukė. Nu, smagu sulaukti, noriu laukti daugiau.
Algimantai, dabar mes pabandysime užduoti jums po du aštrius klausimus ir tikimės iš jūsų taip pat aštrių atsakymų. Čia vat, tokia kaip ir mūsų dovana jums jubilėjos proga. A, jums tikrai nereikia, aš įsivaizduoju, kad pas jūs pagalastą tenais viskas, kad gerai. Algimantai, pradėsiu aš ir pradėsiu nuo Lietuvos rinktinės ir Valdo Ivanausko vyriausio rinktinės trenerio poste. Algimantai, tiesiai išviesiai, kaip manote, ar Valdo Ivanauskui reikia likti rinktinės treneriu po šio ciklo? Ar rinktinė su juo turi ateitį? Vienas dalykas, kiek aš žinau, kad kontraktas sudarytas iki sezono galo. Kitas dalykas, nu, jis nemasto, ar kaip tu sakė, apie ateitį ir savo rinktinės turbūt, kadangi nuo bet kurios kaputinės žurnalistas, tai yra arti to, kad reikia rašyti trečią laišką. Žinai tą legendą apie tos žmonės? Girdėjom labai neblogą legendą, bet galit pakartot, gal tie, kurie negirdėjo. Jie... Ja, matai, sako, kad ėmė treneris į komandą, jam buvęs treneris įteikė tris laiškus. Jis atplėšė pirmą laišką, kuriame parašyta. Viską žadėti. Va, nu, paskui praėmė kiek laiko, jeigu tu viską žodį nelapykis gauna, tai kviešė antrą laišką, o antram laiškė parašyta, ten visą kitų. Nu, ir kada, ir tai, paskui jau, kada jau verčia kaltai, vis tiek nieko nėra, nu, tai trečias laiškas, būna parašyta, rašyk tris laiškus. Rašyk tris laiškus, nu? Tai tokia yra, sakykime, tai čia toks, nežinau, kaip sukurtas ar nesukurtas, bet yra kaip yra. Tai vis dėlto... Kitas dalykas reikia atsiminti, aš labai išgirdau dabar, žinai, kad Tolstojus yra pasakęs. Kiekvienas žmogus stengiasi pakeisti pasaulį. Tad nesiruošia pasikeisti pat. Reikia neužmiršti, kad pasaulį tu nepakeisi. Okei. Okay. Ačiū, Algimantai, dabar Aurimas Butraitis paruošęs aštrų klausimą. Taip. Treneri, buvo tokios rungtynės tuometinėme Vietoro stadione Lietuva-Serbija, kai jūs vadovavot Lietuvos rinktiniai. Ir po pirmojo kėlinio iš VIP tribūnos Liutauras Varanavičius jums rėkė Liubinskai, Keiskį, Jankauską, nes jis pardavė rungtynes. Kaip jūs per pertrauką jautėtės? Ką jūs galvojot? Keisti ar nekeisti Jankauską? Pirmas dalykas, turbūt žinai, kad nėra manomas, tai Varanavičius man negaliu įsikyti, ką keisti, ką statyti. Bet tai, kad prieš rungtynės buvo sukurtas didžiulis ažiotažas, kad bus sukurtas žiotažas, kad serbai nori nupirkti rinktinę, kad galbūt darė kažkokių žingsnių, bet iki mūsų tas nebuvo, kad žinai, kažkokiu neserbom ten reikėjo būtinai laimėti ir gaila, bet jie tada laimėjo 2-0, ne, jeigu gerai žinoma. O, žinai, tie reikimai Varanavičius, ko kito man netoriu išmės. Aš labai puikiai atsimenu, kai mes laimėjom Mariborę, kada Dremeikis atsistoja speželiui, sakė, kas dabar premijas mokės? Vietų džiausimų, kad mes laimėjom, buvo, kas dabar premijas mokės. Tai va, Nerijus Kesminas. Treneri, man mano pirmas nepatogus klausimas, aš esu uždavęs milijoną, jums akis į akį viso to. Mano pirmas nepatogus klausimas su gimtadieniu. Čia klausimas? Čia pa. Su gimtadieniu. Antras galvosiu po to. Nerijus Kesminas savo šiandien leidžia tokius pokštus. Algimantai, kitas klausimas. Legionieriai ir lietuviai. Jūs buvote savo laiku aštrus toksai legionierių kritikas, bet Vilniaus Vytyje praėjusiame sezone tapote legionierių šalininku. Tai vis dėlto, legionieriai turi žaisti Lietuvoje, neribotai, ar vis dėlto jūs esate tas žmogus, kuris sako, kad lietuviai turi būti neribojami? Tu supranti, aš manyčiau, kad turėtų būti to proporcija, kad galbūt turėtų būti 3 legionieriai, o daugiau remtis vis tik lietuviais, jeigu mes norime turėti rinkti, nes, žinai, ne tik tai nacionalinė, jaunimo, tai esu pavyzdys floros geras, pavyzdys klubas su savais. Tai nebūtinai turi būti lietuvis, gali būti rusas, bet lietuvos piliečiai, ar ten ukrainietis, aš manyčiau, kad lietuvos piliečiai, o legionieriai reikalingi galbūt ten keli, dėl, sakykime, tuo metu padėjimų klasės pasiekimui, kad meistriškumai parodyti, bet aišku, netokiai, kai dabar pražiau Japonas į Sūduvą.
Jūs turite minį Keisuke Honda, čia čia ryškiausia žvaigždė lygos. Čia tokio futbolininko, sako, lygoje nebuvo per visą istoriją, kuris... Jo, tai dabar, žinai, tas pat būtų, kad galbūt, jeigu atvažiuotų ir užsiregistruotų, nu, Pelė, kas nors, bet jau, nu, amžius turi savo korektyvas, kiek mes žinome, tai tik tai Ibra žaidžia 40 metų, bet ir tai, jeigu pažiūrėkime, jau judėjimą jau yra silpnas. Jis bus tik tai baudos aikštelėse, aštrus, gali įmušti, numesti. Nu, Ronaldo, tai jis dar turi, sakykime, dinamikos, bet ir jau ne ta. Nieko nepadarysi, su amžiumi nepakovosi. Yra riba, iki kada tu gali, motorinis to pajėgumas yra geras ir kada jau jis pradeda blėsti. Tai irgi, aš nežinau, galbūt Honda čia įnešė iš kitos pusės sudurai naudą kažkokią. Marškinėlį, sakė, parsiduoda neblogai. Marketinė nauda, žinai, bet kaip žadėsit, jis jau gal treniruotis, bet savo patirtimi, pastovėdamas, parodėdamas, kur gal gali, bet jau aiškiai, jau. Gerai, ačiū. Aštriai, manau, patiks Marijampolės Sūduvos gerbėjams. Aurimas Budraitis. Aš vėl grįšiu į senus laikus, kai jums už darbą ilgai tuometinė federacija nebuvo sumokėjus pinigų. Ir jūs po to sutikot atsimti ten dalį, kad tik atiduotų. Jeigu manęs neapgaunat mintis, jums liko nesumokėti 32 tūkstančiai litų. Ar negaila tų pinigų dabar? Man iš vis gaila, aš galiu pasakyti, kad aš tuo metu dirbau rinktinės trenerių, nu, kaip sakyt, už šlavėjus atlyginimą. Aš iš vis mokėdau 2 tūkstančius, pas mus ten kelis mėnesius, 4 tūkstančius mokėjau litų. Tai tai dabar, ką dabar nei treniai gauna ir ką aš gaudau, bet aš supranti, kadangi nu, pas mane buvo, kaip sakyti, bet turėjau darbą savaldybį, kur gaudavo atlygį, tai grinai rinkiniai buvo toks mano, nu, turnas patirdžio, šitumas galbūt. Kaip reiktų pasakyti, kadangi, nu, aš nematau dabar, kad duos vieną trenerį, kuris sutiktų dirbti, nu, už dyką, tai vat ir Mesi, sako, manęs niekas neprašė, kad aš žaisčiau į dyką, nors Laportas pasakė, mes tikėjomės, kad mes žaisčiau į dyką. Tai dabar futbolas komercializuotas ir nu, o kad man, kad Kvedaras niekaip man netidėjo tų pinigų ir pasakė Tautkui, kad jeigu aš nepasirašysiu raštų, kad federacija man nieko neskolinga, tai iš vis nieko neapgausiu. Tai va, tai tuo metu, nors galvau geriau, jeigu tą žvirblį su rankoj, nors dabar kad nesiaičiau. Bet tuo metu aš pasielgiau neprincipingai ir negerai. Man reikėjo neįti tų pinigų ir tiekšti atgal, kaip sakyti, snukį ir sakyti, arba atsiskaitę, arba ne. Nu, Kvedarui snukį rizikinga būtų. A ką, nežinau, nu nerijau. Normaliai. Nu nerijau, sugalvojot klausimą. Aš sugalvojau, o pinigus vartos negalvojau. Pinigus. Aš galvoju, kad šiandien šmaikštus ir antras klausimas irgi bus, aptrupinam batonų ką nors. Kokį didžiausią balvoną esat treniravęs Žalgirį arba rinktinį? Balvoną? Balvonas yra pats blogiausias dalykas, kuris yra nutikęs jūsų gyvenime. Aš žinau. Tiek gerų buvo, nerijau, kad blogą sunku išrinkti. Aš galiu pasakyti kitą, aš galvoju dabar sveikinimą, žinai, iš Giedriaus Janonio, kuris man parašė. Iš Giedriaus Janonio. Lietuvos ryto žurnalistas. Buvęs. Jau supranti, kur tą balonų siūlų patekų į futbolų, žinai, bet jau... Javierų Tebas veismų, jau pristatinėjo. Geriausiu. O jeigu te paėmus, tai... Aš nesarašė. Gelumbauskas gali būti. Ačiū. Žinai, kad... Nu, sunku pasakyti. Paliktų tą tokį nesuprastam atsakymą. Treneri, įsisukote nuo to aštraus atsakymo, reiškia, bet iš tikrųjų sunku įvardinti tą blogiausią. Nu, kas yra blogiausias, nerijau? Nu, šiandien blogiausias, rytoj, žiūrėk, jau... Treneris, žiūrėk, nei iš jo, nei iš to. Algimantai, ačiū dar kartą, sveiki. Į tą pačią temą galiu labai pasakyti, kad dabar Ronaldas pasakė. Sako, šiandieną mes geriausiai, rytų mūsų, mes žiūrovų, tai čia gali būti blogiausiai. Na taip, jeigu nepateisinimo žiūrovų lūkesčių, tai viskas, nebesi geriausias. Ir... Tai tas pats vat Honda, nu tai ką, jis buvo geriausias, buvo viskas šiandieną, jis yra blogiausias.
Va, prašau, Algimantas man pritarė, va, mano nuomonė. Ačiū Algimantai dar kartą su jubilėjiniu gimtadieniu. Tikiuosi, kad jūs apipils ordinais, medaliais, premijomis tenais ir visais. Ko dar nesakai, ordinais ir medaliais? Šampano apipils nuo galvos iki kojų. Čia tas priklauso, bet aš labai tikiu, kad įvertins vis tiek triusą ir aukščiausi mūsų šalies futbolo valdininkai. Ir ne tik, gal dar kažkas. Žinai, savo žemėje pranašu nebūsi. Na, dar pamatysit. Palaukit, Algimantai. Sulauksit, gal tapsit ir pranašu. Jo, ačiū. Gerai. Tai dar kartą, Algimantas Liubinskas, 70 metų, sveikiname, plojame ir linkime sveikatos, stiprybės ir dar aštriai pasisakyti. Ne kartą. Ačiū. Viso geriausio. Viso geriausio. Ogi, gerbėmieji, štai toks buvo aštrus pokalbis. Pakankamai, ne? Galėjom ir aštriau paklaus kažko, bet čia kaip visada. Nu. Pasikėjom finišo tiesėje. Ir mums dabar liko tik tai atsakyti į kelis. Nebeturiu puslapį. Atsakyti tik tai į kelis aštrius žiūrovų klausimus. Mantas Arbanevičius klausė. Mačiau degalinį vakar. Ar jau Marijampolės ir Vilniaus. Ar jau aiškus čempionas? Jeigu A lygos, tai mes jau sakėm, kad dar kartą pakartosim, kad laidos remėjasi, bet galvoja, kad 80%, aš galvoju 96%. Aš galvoju 100%. 100%. Ką jūs, Evaldai Galumbauskai, galvojate? Aš noriu intrigos, duodu 50-50. PM 1% ir KM 9%. Aš atsiprašysiu po to, gerai? Antra klausimo dalis, kadangi baigėsi pirmos lygos čempionatas, tai jis turi dar kelis platesnius klausimus. Būtų keista, kad neturėtų čia arba klausimus. Taip, yra daug klausimų. Kurios komandos nustebino teigiamai ir neigiamai? Tai viena, kuri teigiamai, viena, kuri neigiamai. Galiu aš pradėti? Pirmos lygos? Taip, pirmos lygos. Be abejo, teigiamai mane nustebino Šiauliai, nes aš iš tiesų kažkaip tikėjausi, kad bus prasčiau. Čiaps. Nu, bet kai atėjo Čiapas, viskas ir Algis, viskas pasikeitė. Neigiamai, na, okei, okay, tebūnė Baltijos futbolo akademijos. Kažkaip tikėjausi iš BFA geresnį rezultatą. Nu, man asmeniškai tai Šilas turbūt, kuris labiausiai nustebinęs, nu, vis tiek su dauguma žaidėjų iš antros lygos ateiti trečiąją vietą, aš galvau, bus kokie 5-6. Su Benišu. Jo. Na, kur tam tarp 6 likusių pirmos lygos? O kuri nuvylė, gal minija kokia, kur ta prasme buvo per tų gražių kalbų ir visko, bet... Ten trakysime. Ne, ten buvo Gvidas Juška. Jau trakys, bet gerai, nerei, žinom, kad pirma lyga nėra paties arkliukas. Ne. Bet gal kažką tą progą? Ne, aš tą progą sutikiu su tavim. Ačiū, prašau. Tai čia dar yra klausimų, kuris pirmos lygos treneris padarė didžiausią pažangą. Ir kai baigsis arba Nevičiaus klausimai. Pas pasakys, pabrėžkite. Jo, kuris žaidėjas išaugo pirmos lygos marškinėlius, į kuriuos žaidėjus turėtų taip dėmesį lygos komandos stovi kitais metais. Aš tai, man tai galvoju, kad tie žaidėjai, kurie žaidė pirmaujančiose komandose, tie iš tiesų ir verti. Ričardas Beniušis pirmaujančiai žaidė, pamenu, Algis Jankauskas. Geriausiai žaidėjai. Ir kaip sakė Ričardas Beniušis, jaunimas galėtų būti stipresnis. Taip, bet kaip pagalvoju, kai jau jiems po 40 trupučių, tai A lygoje galbūt taip komfortiškai nesijaustų, kaip jautis pirmoje lygoje. Tikėtina, tai ta prasme net ir su to dabar jaunesniai žaidėjas, aš bandau... Manyčiau, kad Mantas Arbanevičius ne vienas rungtynės yra sužaidęs su Algiu Jankausko... Neoficialiai. Fanų šimpanatas, taip. Bet tai... Bet šiaip dabar atrodo, nu, galvoju, kurie ten tie žaidėjai tikrai jau išaugo tos pirmos lygos marškinėlius, kurie nebūtų dublerinių komandų žaidėjai ir tikrai būtų verti tos A lygos, nu, sunku iš tikrųjų sugalvoti. Taip, nu, man pavyzdžiui, Justinas Petravičius iš Šiaulių, nes jam 25 metai jisai žaidė lygoje dar tais laikais, kai Šiauliai tenais epizodiškai žaidė, 13, 14, 15. Po to brendo augo ir dabar, sakyčiau, tas sugrįžimas į A lygą, jeigu jis įvyks, tai manau, jau žengė susiformavę žaidėjas, ta prasme, kuris A lygoje turėtų... Šeimos galvas jisai... Tebūnie, jo, šeimos galva. Nu, čia aš jau atlikau tokį tyrimą nuo savęs, man tai grinai, kad pateisinčiau lūkesčius, nesuprantu, kad nei Aurimas, nei Nerijus čia tai giliai nekapstys. Niekada nebuvo šeimos galva. Toliau mes neatsakinėsim, nes ir pats suprantate, kad čia tie jūsų klausimai labai stipriai jau kerta mum per autoritetą. Aleksandras Zenkovas klausė, kodėl dar vis Lietuvos įmonės taip silpnai remia futbolą? Dėl tai trumpai pasakykit, kodėl. Aš tai manau, kad tiesiog gražos nėra. Nerijau? Aš tai manau, kad futbolo nėra. Ok. Aš tai manau, kad... O kam Lietuvos įmonėms
kišti pinigus. Ne, nu tai čia viskas ir susiveda. Kodėl tu kartuoji mane? Negauni jokios grąžos. Jo, man būdavo keista, kai Jonava žaidžia. Ir Budraitė taip pat. Ir pavyzdžiui, yra azotas ir nėra azoto tarp Jonavos rėmėjų. Nu, nes... Nu, va čia tai iš tikrųjų keista, ypač jeigu kalbėtumėm apie tuos mažai... Nu, imkim Telšius ir Žemaitijos pieną, ar ne? Kur, nu. Nu, ten... Žinau, kiek ten yra eita, kiek kalbėta, kur jau susitarta, vėl atsitarta. Nu, neįdomu. Okay. Bet jiems niekas neįdomu. Tomas Petraitis. Ar per visą sezoną buvo bent vienas interviu su lygos direktoriu? Aurimai. Nežinau. Nerijau. Mano darytas tai tikrai ne. Ar žinai, kas yra lygos direktoriu? Meda Pečytė. Meda Pečytė, jo. Bet taip, atsiprašome, nu, iš tikrųjų, žurnalistai prisima visą kaltę ant savęs. Aš vėl atsiprašinėjau už visus. Ai, čia mes? Jo, nepadarėm, bet gal padarysim. Ultrinas besmegenis. Ultrinas besmegenis. Medas Pečytės, atsiprašyk būtinai. Vėliau. Priminkite, kuris iš trijulės atspėjo, kas laimės Žalgirio Sūduvos rungtynės Vilniuje. Atspėjo. Nei vienas. Tai jo, atsiprašau. Ultrino besmegenio paklausk, ar jis man neskolingas. Kebabo. O koks buvo jūsų sporas? Aš jam atleidau tą kebabą, nes norėjau šį pralošti. O kas buvo? Ultrinas man sakė... Čia Ingvaras Butautas. Be abejo, taip. Tai Storas man sakė, kad čia vis tiek Ingvaras Butautas, žinau, kad Žalgiris šiemet gali išėjti į grupę. Europą. O tu sakėjai... Aš sakiau velniop šitą idėją. O žinai, ką aš būčiau kurią pusę palaikęs, kad išėjai į grupę? Nes, nu, ne prieš paskutinį varžovo, prieš Slovėnus, ne? Prieš Mūrą Donatas Vencevičius, kuris tada grojo akordeonu, man jo brolis pasakė. Ir Darius Maslevičius irgi. Aha. Jie tą Mūrą nuvertė nuo koto lengvai. Ir aš pats sėdėjau, tai Mūrskai savo, tai... Bet čia ne apie šios metus kalbėjau. Ne. O dabar jie nebegali, viskas. Ok, bet toliau žengime. Mes galėjome. Žinokit, gerbėmiai, klausimą mes turime. Bet Ultrinui aš atleidau šitą kebabą. Futbolo pasaulyje klausia, kodėl lietuviai nepaklausi prekės stipresnio čempionato komandoms, ar jie verti tik tai Kazakstano lygos, tai sakyčiau, gerbėmiai, Kazakstano lygoje, ar ne kiekvienas Lietuvos lygos futbolininkas gali žaisti. Vertas, taip. Ir šiaip, ar yra, pavyzdžiui, lygos futbolininkų lietuvių, kurie galėtų būti paklausi prekė, nu kur, Rumunijoje, Izraelyje? Tai Rumunijoje, matom, yra. Tai... Yra. Gerai, kitur, ne, atmetam Kazakstaną, Izraelį, Rumuniją, gerai, dar, nu kur dar gali? Nėra vertų. Nu, tie, kas yra verti, tie žaidžia, mano. Kodėl? Tai o kodėl? Klausimus, kodėl nėra? Kodėl? Mano nuomonė todėl, kad 20 ar kažkiek, nu, pasibaigus sovietiniai santvarkai, tiesiog mūsų... jau kaip nepriklausomos šalies futbolo mokyklos tokios nebuvo. Ir jeigu nuo 84, aš manau, kad 84 metų karta gimimo yra paskutinė, kuri dar žaidė futbolą. Po to, nu, tiesiog... O kada... Pavieniai asmenys. Nu, yra, tai visada yra. Tas atvejs, kai su Aurimu Budraičiu sutinku 100%, nes 84 jį jau buvo sausau. O, blėt, Atsiprašom. Sovietmetis buvo taip. Jankauskas, Rožanauskas, Šemberas buvo paskutiniai tikri realūs Lietuvos futbolo produktai. Nu, bet ir tie 84, sakykime, Mikoliūno karta, Kalonas, Alitiškai, kas buvo, visi Šernas, Kabeliauskas, Lukša ir panašiai. Ne, tai esu... Bet esmė, jie gal jau... Bet ar man patai, tu... Aš ką noriu pasakyti, jie jau treniravos nepriklausomai Lietuvoje, bet iš esmės sistema dar juos augino sovietinę. O jau tada, kai... Nežinau, kuriuos čia galime metus vadinti. Mes atsilikom laike, tiesiog mes, kai sakom, kad žengiam žingsnį į priekį, mes niekada nesakom, kad Belgija žengia 9 žingsnius per tą laiką. Ir visi jo, mes trypšėjom vietoje, visi eina į priekį. Gerai, toliau. Ir mes į priekį einam. Nikas Ivanovas. Tai gerokai mažiau. Nik Ivanov klausė. Labai įdomus klausimas, čia Liutaurui Varnavičiui patiktų. O jeigu sujungus A lygą su Latvijos aukščiausia virs lyga? Ir 18 komandų, ir dviem ratais, ir turime intrigą, nes Lietuva, Latvija, ar... Tai ką? Tai gal būtų gerai pačiam Lietuvos, iš čia pa Baltijos šalių futbolo vystymą. Neįdomu.
Neįdomu būtų žaisti su Rygos. Prasme, ir nieks nepagerėtų. Bet būtų lygiai tas pats. Aš čia... Pesimistas, aš žaukiu. Žiūrėk, o šūdo krūva ir šūdo krūva. Sujungi dvi šūdo krūvas, pasidaro didesnė šūdo krūva. Gerai, arba kalbėkime iš kitos pusės. Ar šiemet buvo blogas čempionatas A lygos? Ką priduotų, jeigu dabar atvažiuotų ne Alytaus Dainava, o Liepaja? Kūno kalba rodo, kad nieko gero. Ne, viskas tvarko. Aš iš nespritariu net atmetant tos barjerus UEFA tas vietas. Ne, jeigu UEFA duotų vietas, jeigu būtų pinigų, tada gal būtų ir įdomu. Bet, sakykime, tas paskutinis Baltijos lygos produktas, kuris buvo... Kiek čia, prieš 10-12 metų? Puikus lažybinis produktas. Nu taip, ten tuo metu jo, buvo skandaliukų. Ir, taip, bet ir tai, ten aš atsimenu, kai tavo paminėtas Liutauras Aranavičius sako, va, mes priversim komandą žaisti geriausiamis sudėtimis. Ateina pas, neatsimenu, Rugenskį ar Kontrimą, jis sako, tai mūsų geriausia šiandien ir žaidžia. Kaip tu gali klubui pasakyti, kas jo komandoje šiandien yra geriausia sudėtis? Valdas Ivanauskas pasakytų jiems, kas jų geriausia sudėtis, nes jisai puikiai žino, kas yra geriausia. Ir kaip klubas turi kokius sprendimus priimti. Aurimai, čia pačiam jau. Rezumuojant, neišeitis. Neišeitis. Labiau minus negu plius. Taudvinas Vienuolis, labai matosi, kad autentiškas vardas ir pavardė. Kodėl iš Riterių išėjo B komandos treneris, Diogo Pinto, aš nieko apie tai nežinau, ir ar Riteriai žada vėl kovoti dėl prizinių vietų ateityje, ar susitaikys su vidutiniokų vaidmeniu ir tiesiog duos šansą vietiniam jaunimui? Aurimui Dragė turėjo pasitikti. Ne, aišku, kad kovos dėl prizinių vietų, tai ir, ir šiemet kovojo. Nu, čia aš pasakysiu taip, čia daug kas galvoja, kad... Yra kažkokia tai krizė finansinė ir dėl to Riteriai yra tokie, kokie yra. Bet Janas turi iššūkį, kur nori įrodyti, kad galima ir su jaunesniais, kurie net nėra jauni. Čia dar vienas mūsų įsitikinimas, ne 16, kad prasme, jauniausi žaidžia 21 metų, tai kokie jie jauni. Šiemet prieš sezoną buvo daug dedama vilčių į Lezamą. Nu, žmogus susipyko su galva. Tai jau, ta prasme, žaidėjas, iš kurio buvo laukta daug, nes jis pernai parodė... Kaip tu gali supykti su tuo, su ko neturi? Toliau, antras, buvo daug laukiama iš Marko Pavlovskio. Tikėjomės, kad jis bus tikras lyderis. Jis yra žiauriai geras žaidėjas, kurį jau dar biškį pasakysiu, kad ir Marijampolė Sūduva pas save kviečias. Ta prasme, jis yra žiauriai geras žaidėjas, bet jis nėra tikras lyderis, koks, nu... Turėtų būti, kuris, nu kaip buvo, nežinau, dabar nesugalvoju, pavyzdžiui. Čiesna. Nu, vat, imkim tokį pavyzdį. Toliau, labai daug buvo laukiama iš Olaidės Badmuso vidurio gynėjo. Viskas su jo buvo žiauriai gerai, bet tada atėjo Ramadanas. Ir tada nebebuvo taip žiauriai. Nu, ta prasme, yra dalykų, kur atrodo, kai sako prieš sezoną, o Riteriai nieko nepasikeitė, nesustiprėjo. Nu, buvo laukiama, tiesiog nepaėjo. Tai žiūrint į ateitį, nu vis tiek, kada tu darai darbą, nebus, kad tu visą laiką pakliūsi ant tokių kabliukų. Grįžtant prie pirmojo klausimo, tai dėl Diogo, tai aš nebejoju, kad Taudginas Vienuolis žino situaciją ir nori, kad kiti išgirstų. Buvo konfliktas su žaidėju. Tarp B komandos trenerių ir vieno iš Riterių žaidėjų. O čia ne Janas, ne mano? Ne. Čia yra... Ir ta prasme, tas konfliktas buvo truputį per didelis, nu ir... Nu, kur tu negali po to likti komandoje tiesiog, nu ir neliko. Tu žaidėjas negalėjo išėti su komandos? Ten ne žaidėjas kaltas, buvo treneris buvo kaltas, po to pats tai puikiai suprato ir pasitraukė. Okay. Nu, ta prasme, tie dalykai dažnai neišlenda iš rūbinės, bet pasaulį jų visur yra. Teisingai, Nerijau? Kas yra rūbinė, aš niekada nevertinu, nes rūbinė, va šitoj komandai, rūbinė tu. Ok, žiūrėkite, dabar greičiau praeinant tuos klausimus, vat labai Matthew Henderson, matosi, domisi iš užsienio specialistas. Ar norėtumėte vėl išvysti lygoje kovojančias tokias komandas kaip Revo, Kruoja, Tauragė, Teledema, taip arba ne? Aš išskirčiau Tauragė turbūt, kad nu, tai ta prasme vis tiek miestas Tauragė su tradicija, o tų kitų trijų, tai aš asmeniškai ne. Kruojos nepasilgai?
Ne, ne tai ne, nerijau. Nes aš net Taurogės nepasilgau, nes Vilniaus man ir taip futbolė per daug. Ok, supratau, kad tu kažkaip sieji per aplinkui. Šiaip tai, žiūrėkit, ko čia galima pasilgti? Nu, ko čia pasilgti? Išvykos į Pakruojį, į Tauragę. Čia gal, vat, Ingvaras būtų tas su Žalgiriu. Kontrabandinės cigaretės. Taigi, ne, Ingvaras tikrai sakytų, imam Tauragę, ne, imam Pakruojį. Tai, žinai, kodėl vat, skirtumas man yra tarp Tauragės ir Pakruojų? Tauragės stadionas geresnis yra. Bet irgi kenčia. Ir tenais šiaip yra... O ten, bet, ten nėra komandos? Ir buvo komanda kažkokia. Yra Tauragės moterų komanda, žaidžia pirmoji lygui. Gerai. Na, baigė sezoną. Ištikimiausias mūsų gerbėjas Rokas Gipas klausė, kokia nuomonė būtų dėl A-lygos komandų skaičiaus didinimo? 12, o gal 14 komandų. 12 jau aptarėm, o gal 14? Nu ne. 10. 10 turbūt vis tiek būtų... 12 dar nebūtų, mano nuomonė, nebūtų pats blogiausias variantas. Dėl... Formatas blogesnis, tiesiog jam. 12 būtų galima... Nu, 14 formato nepadarysi. Jo, 12 gali po to skelti per pusę ir iš to daryti įdomumą. Su 14... Nu, bet, 14 du ratai tada per pusę. 12 prieš 10, mano nuomonė, privalumas yra tas, kad tu po dviejų ratų gali skelti lygą 6-6. Vieni žaidžia su savo... kalibro komandoms, kiti žaidžia, bet... Ir kitas dalykas taip, ar tai gerina lygį? Tai kuo daugiau lietuvių žaisa lygoje, tuo mūsų rinktinėm bus geriau, nes jie gaus aukščiausio lygio futbolo patirties. Anksčiau tokia būdavo mintis, kad padarant davai 18 komandų lygoje. Kodėl davai pats savo? Čia Algimanto Liubinsko su gimtadieniu. Ne, bet jeigu, tada, jeigu pagal tavo valdai tą tokį mąstymą, tada geriau 10 negu 12, nes sužais du ratus ir tada žaisi nuo 7 iki 12. Nu, tai čia bus ta pati buvusi pirma lyga. Nu, tas tiesa. Boleslovas Kurapka. Kodėl Vilniuje nesiranda pajėgios salės futbolo komandos, Boleslovai? Čia aš turiu labai gerą atsakymą. Štai taip. Pamenat, buvo čia visai neseniai Lietuvoje, labai Lietuva garsino FIFA pasaulio salės futbolo čempionatas. Ir po jo liko Lietuvai lygiai 3 parketo dangos, parketinės dangos. Ir Vilniuje pasirodo, dabar Vilnius kovoja su Panevėžiu dėl vienos parketinės dangos, nes viena Klaipėdoj, viena Kaune nusėdo, o vieną reikia kažkam atiduoti dar Vilniuje arba... Kaune jau panaudota per Kauno Žalgirį. Taip, ir vyksta kova, ir Vilnius šinais, kaip ir Vilnius regiono futbolo sąjungos aktyvas, kuris domisi salės futbolo reikalai, sako, duokit mums, mes neturim kur žaisti, yra komanda, turbo transfers, ir neturim kur žaisti, sako. Duokite, pedagoginio salėje padarysime tokį kaip ir futzalo centrą, paklosime tą parketą, ten viskas bus čiki-piki ir turėsim tą salės futbolo komandą. Mėno praėjo, federacija lyg ir sutinka, ministerija lyg ir sutinka, o sprendimo nėra. Ir kaip sakė, ir neaišku, kada bus, ir neaišku, koksai, o gal tai duos planį. O tai pratesiant, jeigu bus ta danga ir bus komanda? Tada bus ir komanda, tada sako, čia bus kaip ir stimulas, kurti Vilniuje salės futbolo kultūrą ir stiprinti komandą, galbūt įtraukiant ir vaikus, ir jaunimą, ir panašiai. Taip kad iš esmės Vilniuje nėra kur tas salės futbolo žaisti. Nuo to pradėkime. Jelubauskas perspektyvus jaunas žaidėjas, aš taip sakyčiau. Perspektyvus jaunas salės futbolo specialistas. Marius Mockus turi klausimą Nerijui. Tai kaip ta rinktinė mūsų, Nerijau? Ar kas ateityje pasikeis, Nerijau? O pasikeis, kurią prasme aš dabar... Nu, pagerės. Arba pablogės. Gali pablogėti. O gali pablogėti, gali? Gali, o kodėl ne? O, tai. Atsakymas yra... Nieko. Nepasikeis. Arba nesvarbu, žodžiu, kaip kitiems sakė. Koks skirtumas? Aurimai. Skirtumas didelis, taip. Ir man taip pat, nemanykit, kad man neskauda. Na, vis dėlto skauda, ne? Gerai. Mindaugas Trepeikis, žaidėjas, su kuriuo yra lengviausia bendrauti? Aš vat, mačiau šitą klausimą, tai pradėjau galvoti, sakyčiau... Dabartinės ar? Aš sakyčiau, vat, jeigu ne iš dabartinių, tai prieš kokį 15 metų, nu, žiauriai faina buvo su Tomu Danilevičiumi bendrauti. O. Su Tomu Danilevičiumi žaidėjų. O kodėl ne dabar? Nu, dabar nežaidėjas. Turbūt, kad dabar yra vis tiek daug, nu, didesnė dalis tų... standartinių klišių, kurias reikia pasakyti. Tai o tuomet, nu, mes kažkada dar atsimenu, kai prasidėjo futbolas LT laikai, tie patys pirmieji, tai buvo taip, kad mes kalbėjom, kad tai yra žurnalistų džiaugsmas. Nu, vat, tu tarpusavio dalį. Aš nežinau, nu, tu kaip tau nerėjo?
Tavo trakai, blemba, Deivis Česnauskis yra nuostabus, nuostabus žmogus, bendravo. Ne, tai čia yra labai daug tokių ir nuostabių, ir fainų. Aurelijus Karbalius. Dabar aš vėl dar atsiprašau, grįžkim prie Noviko Varvido praeitą savaitę. Nu, fantastiškai pakalbėjom, ar ne? Skamba dabar, kaip Nerijus Kesminas skambėjo per paskutinės rungtynės, kur sakė, fantastiškas futbolo spektaklis. Normaliai pakalbėjo, galėjo ir geriau pakalbėti. Aš visada keliu aukštesnius standartus. Justas Lasickas, berniukas, kuris beje dalyvauja... Mindaugai, Justas Lasickas. Jūs nepatikėsit, jis dalyvauja protmušiuose. Tai būtent, taip. Patikėsit. Aš nežinau. Žmogus Vilniaus licėjuje mokėsi. Ir gerai mokėsi. Ir gerai mokėsi, taip. Ir vos nemetė futbolo. Per tą licėjų. Gerai, dabar jau finišuokime su... Ne per tą licėjų. Atsiprašom, tų, kurių klausimus neatsakysime. Deivido Šemberas. Į kai kuriuos jau ir atsakėme, kaip pavyzdžiui, ar Alytui paaiškės lygos čempionatas, Eduardai. Nu, ne, nepaaiškės. Čempionas. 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 Čempionatas paaiškės. Kas kuris banga ar Dainava, čia Sibet jums atsakė. Ar Nauris Petkevičius išaugo Hekelman marškinėlius? Kaip manote? Jeigu neišaugo, tai išauks, nes tai yra žaidėjas, kuris turėtų žaisti geresnio lygio futbolo, nu, tarkim, ten Lenkijos čempionatas. Tai žiūrėk, tai mes vėl gal tada Nauris Petkevičius, tai ta žaidėjas, kuris gali žaisti kažkur kitur negu Izraelis. Vat, žinai, kodėl taip nežinau atsakymo tikslaus į šį klausimą. Kodėl? Kiek aš mačiau, o mačiau turbūt visas U21 rungtynės šio ciklo, nu, nesimato ten jo. Okay, tai dėl to, kad U21 nėra. Ne dėl to, kad nėra Naurio Petkevičiaus čia. Čia, ta prasme, aš nežinau, aš dėl to... jis, pavyzdžiui, už Hegelmanų sižaidžia fantastinį sezoną. Aš dėl ko... Jis pernai su Riteriais treniravos. Ir komandoje jo neliko, jis išvažiavo į Kauną ir dar ypač pirmose rungtynėse, kai gavo tokią, nu, durną raudoną kortelę, durna tai, ta prasme, kur lygioje vietoje sudarė. Šitie išgyvenimi dalykai, bet krūta jis gerai. Gerai, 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 iš tikrųjų. Tai išaugo ar ne? Ne, man atrodo, dar tegu paaugo. Dar tegu pabūtų. Bet čia vienas sezonas gerai, bet galbūt sako, gal teisingai, gal po šito sezono kaip tik jam reikia kelti sparnus ir kažkur. Tai, jeigu jis nori žaisti kažkur, tai jam reikia kelti sparnus. Nu, dviejopa situacija, čia kai, nu dar pabūk. Nes jam 21-eri taip jau. Čia nėra tas pats, kaip Rokui Jokubaičiui likti Kauno Žalgirį dar vieną sezoną, kur tu vis tiek Eurolygoje žaisi. Nu, arba važiuot pas Jasikevičius. Nu, o Dambrauskas Petkevičius nepakvies. Beje, čia kitas klausimas, kad galbūt Kroatijoje turėsim ne tik trenerių diasporą, bet ir Lietuvos futbolininkų. Nu, pavyzdžiui, Paulius Golubickas tai buvo, sulaukė pasiūlymo. Bet tai, o kas be jo? Ir nieko nerodė. Traumos nesisekė. Nu, okei. Palikime ateičiai šitą klausimą. Ir štai Vakaris Sad klausė, kur kitais metais turėtų vykti Hegelman LFF taurė? Nu, mes manom, kad finalas, ne Vakari? Tai čia jau atsakymas vienareikšmės. Jeigu kitais metais rugsėjo jau veiks Dariaus ir Girėno renovuotas stadionas, tai aš manau, kad dešimtmečių į priekį tenais taurės finalai visi. Na gerai, o jeigu ne? O jeigu ne, tai kur dar nebuvo, tarkime? Nu, tai... Pavyzdžiui, galėtų senokai Telšiuos buvo, ar ne visai seniai? Neseniai, aš prieš 3 metus komentavau jam. Prieš 3? Man atrodo, kad taip, jam. Buvo 16. Tai o tada buvo, kai Žalgiris su Trakai žaidė, ar dar po to buvo. Taip, bet ten pilnas stadionas, nu, ką žinau. Tauragiai girdėjau, yra neblogas stadionas. Alytui, nu, ta prasme. Alytui, taip. Bet mes vėl, Alytus, Gargždai... Tai patys, o tai... O ką mes daugiau... Kaip gali būti kitaip, iš tikrųjų, nes... Nu, dar galėtų būti šitas Balstogė. Balstogė, puikus variantas. Beje, aš nežinau, ar visi atsimena, bet... Balstogė, aš esu laimėjęs rungtynės prieš Lenkų aktorių rinktinę. Nu va, čia tas pirmasis prelegentų. Atsimenat prieš kokį 10 metų, vėl grįšim prie Varnavičiaus laikų, kai vienais metais buvo tikslas, ar jau buvo suplanuota, kad taurės finalas turėtų vykti Londone? Ir tada prasidėjo krizė ir... Tai palauk, aš einu, kai buvo suplanuota, kad Baltijos taurė vyks Jungtinės Arabos Emiratuose ar kur tenai, kur turėjo skraidinti. Ar čia, žodžiu, buvo tų planų puikių. Nu, bet gerai, o kaip Londonas? Visai, nu, o ko ne? A ko ne, Vakarė? Londonas. Mūsų pasiūlymas. Arba Kaunas, arba Londonas. Taip, Hegelman tikrai gali... Nerijui Kesminui nepatinka šita mintis. Maskva. Balstogė, ne, Maskva. Londonas...
gerbiamas Aurimai, Londonas dabar ne Europos Sąjunga. Truputėlį va, tas gali dalykėlis mums kliudyti, bet aš tikiuosi, kad mes šią problemėlę išspręsime ir kitose laidose pateiksime dar daugiau. Mes spręsim, nes jau dabar kas daugiau, jeigu ne mes. Tai tiek šiandien Futbolas LT tinklalaidėje. Nu, aš dar tik padėkosiu Šarpui ir Sibetui už tai, kad nuleidžia mums čia būti. Taip, ir tas drekintuvas, žinokite, nu taip tyliai veikia, kad fantastika. O pojūtis, ką tu, žydime. Nes aš irgi padėkosiu Šarpui, Sibetui ir va šitiem dviem. Tai visiems dėkojame, o kitoje laidoje aš vėl atsiprašysiu jūsų. Iki. Šarp būtinė technika. Patikrinta jūsų namų kokybė. Šarp Be Original. Sibet lašybos. Neatsakingas lašimas gali sukelti priklausomybę.